Sveiki gyvi, Delfi eteryje speciali tiesioginė laida iš esmės. Tinklaraštininko Skirmanto Malinausko greičiausiai laukia dar vienas teismo procesas dėl paviešintos informacijos apie europarlamentarą Viktorą Uspaskichą ir jo praeitį. Tinklaraštininkas teigia atskleidęs tam tikras įvairiausias machinacijas, kurias neva padarė politikas, siekdamas iškilti. Skirmantas Malinauskas pats paaiškins, kada tai buvo ir apie kokias tas machinacijas kalba. Na, o štai Viktoras Uspaskichas sako, kad kai jis paneigs visą tai, ką teigia Skirmantas Malinauskas, tai neliks ir tokio tinklaraštininko kaip Malinauskas. Skirmantas Malinauskas ir Viktoras Uspaskichas šiandieną akistatoje, laidoje iš esmės. Sveiki. Labai. Pradžioje dar aš trumpai tokias techninius dalykus susakysiu ir po to jau mes pradėsime, tiksliau jūs pradėsite tarpusavėje diskutuoti. Aš tikiu, kad mane šiandieną labai mažai reikės, tai aš labai tikiuosi, kad ta diskusija, gerbiami ponai, bus kultūringa, etiška, be keiksmažodžių, epitetų, kurių negalim vartoti ir kurie, na, sakykime, gali ir jums, ir mums kažkaip tai visai nesmagiai atsiliepti. Tai turbūt sutarsim šitos dalykus, ar ne? Žiūrovai gali taip pat dalyvauti šioje gyvoje diskusijoje, siūsdami savo klausimus. Jums tiesiog reikia, matote turbūt visi savo ekrane QR kodą, jį nuskanuoti telefonu ir ten atsidarys programėlė slaido.com, kurioje jūs galite užduoti klausimą iš karto. Jeigu negalite nuskanuoti šito kodo, tai tada reiktų suvesti mano paminėtą internetinį adresą slaido.com. Slaptažodį įvesti iš esmės ir ten taip pat atsidarys tą programą, kurioje jūs galėsite užduoti klausimus. Tai labai labai raginu aktyviai dalyvauti. Kągi, pradėkim. Yra daug temų, kurios jūs turbūt norėtumėte išsiaiškinti iš tos informacijos, kurią ponas Malinauskas viešino ir į kurią ponas Uspaskichas atsakinėjo. Tai suprantu, kad tikrai mes kalbam net ne apie dabartinį laikotarpį, kalbam apie senus laikus ir kalbam apie ponaus Uspaskicho kaip politiko pradžia. Tai ponia Malinauskai, gal jūs visą esmę sudėstykit. Vieną jūsų sakinį pasakysiu, kurį savo epizode paminėjote. Jūs sakote, kad ponas Uspaskichas stengiasi perrašyti savo istoriją. Taip, bet aš galvoju, kad jeigu apie poną Uspaskichą aš kalbėsiu, taip įdomu nebus, nes yra tikrai pakankamai daug laiko ir Viktoras Uspaskichas yra šalia. Tai jisai pažadėjo į tos klausimus atsakyti, kaip ir aš pažadėjau atsakyti į visus Viktoro Uspaskicho klausimus. Sutinku, kad esu kvailas, neišmanau, tai turbūt pasisemsiu pamokų gyvenimiškų, bet kad ir kvaili klausimai kartais jie reikalauja atsakymo. Be abejo, mes galim kalbėti apie daug temų, bet aš siūlau neiti chronologinę tvarką, nes aš manau, kad temos labai skiriasi pagal svarbą. Mes pasikalbėsime, kodėl aš jau teisme, o nelaukia procesas, aš jau esu paduotęs į teismą. Mes pasikalbėsime, kodėl man yra įdomu, iš tikrųjų, pati pradžia Viktoro Uspaskicho, ten daug dalykų, bet aš noriu pradėti nuo kito dalyko. Jeigu galima, gerbiamas Viktorai, mes kalbėjom, kad galėsim vienas kitam užduoti klausimus, aš pradėčiau nuo visai nesenų laikų. Štai aš atsinešiau tokią pakankamai storą segtuvą. Tai yra ne Lietuvos teisėsaugos institucijų, bet Serious Fraud Office, tai yra Jungtinėje karalystėje vykusi byla, jinai turi savo numerį ir čia yra konstatuoti dalykai, kurie buvo pasakyti, taip pat ir Lietuvos prokuroram. Na, pavyzdžiui, čia yra kalbama apie tai, kad verslininkas, tuo metu stambus verslininkas, Pranciškus Jurgutis, taip pat jo kolega Venskus, keliauja pas Viktorą Uspaskichą 2005 metų kovo mėnesį ir Viktoras Uspaskichas iš jų paprašo 15 milijonų mainais už tai, kad jie galėtų atlikti nusėrinimo darbus. Na, toliau vyksta labai detalus aprašymas susitikimo 2005 metų gegužės mėnesį. Juozaitis ir Venskus informuoja pono Jurgutį, kad reikia atnešti milijoną litų grinais ponui Uspaskichui. Pateikinėjami yra visi daiktiniai įrodymai, štai čia yra darbo partijos būstinė, darbo partijos logotipas, ponas Jurgutis STT pareigūnam pasakojo apie tai, kaip jisai cituoju, 2006 metų kovo mėnesį Viktorui Uspaskichui perdavė 4 milijonus 350 tūkstančių grinais. Na, jisai detalizuoja, kad šiuo atveju 2006 metų kovo mėnesį
kuriame čia nuotraukoje matyti poilsio kambarys, kuriame 2006 metų kovo mėnesį Uspaskichui buvo perduoti 4350 000. Pasak pono Jurgučio. Čia yra STT Vilniaus valdybos ikiteisminio tyrimo medžiaga. Na ir yra pasakoma apie tai, kad ponas Uspaskichas šios pinigus susideda į didelę viskio dėžę Jameson ir išsineša iš patalpos. Na, juokingiausia, kad yra net aprašomos, fotografuojamos įvairios lagaminai ir taip toliau, kaip tie pinigai buvo nešti. Ir čia dar būtų smulkmena, bet Jungtinėje karalystėje ponas Venskus yra nuteisiamas už štai šitą korupcijos istoriją. Maža to, kad jis yra nuteisiamas, jisai sėda už grotų. Maža to, kad jis sėda už grotų, jis prisipažįsta, kad tuos kyšius Lietuvoje nešė, dalino ir patvirtina Jurgučio parodymus. Tuo tarpu Lietuvoje, Latvijoje yra nuteisiami aukšti Latvijos energo pareigūnai. Tuo tarpu Lietuvoje mes turime žmogų, kuris štai ne mano, bet Jungtinės karalystės prokurorų teigimu galėjo imti milijoninius kyšius. Šita istorija figuruoja juodosios buhalterijos byloje ir byla net nėra pasiekusi teismo. Ir ponas Uspaskich, kiek žinau, net apklaustas nebuvo, nes jisai atsisakė duoti parodymus. Mano pirmas klausimas jums būtų, gerbiamas Viktorai, aš suprantu, kad jūs nekaltas ir kyšių neėmėt, nes jūs jų niekada neėmėt ir neprašot. Kaip jums atrodo, nekaltas žmogus šiuo metu Jungtinėje karalystėje sėdi dėl to, kad prisipažino, jog jums davė kyšius, jums širdis neplyšta? Ačiū už klausimą. Dar kartą noriu labas vakaras pasakyti visiems, nes ir mano puslapyje eina tiesioginis eteris. Ir man, aišku, norėjusi iš pradžio atsakyti tos visus klausimus, argumentuoti tai, ką buvo pas Skirmantą parodyta jo laidoje. Tai yra Jangyla, Alston, darbo partijos byla, bažnyčios už mokesčių Lietuvos mokėtojų pinigų ir visą kitą. Nu, jeigu jis apie viską šitą nechronologinį tvarką, man irgi tinka. Irgi tinka. Taip, gerbimieji, vat Skirmantai, man gaila, kad jūs ne viską skaitėt. Arba ne viską norit pristatyti savo žiūrovams. Štai jums skaitau iš parodymų Jurgio. Pono Jurgučio. Jurgučio. Po kiek laiką informavo, kad Uspaskich Mikeliui pasakė, kad turi ateiti asmeniškai pats Venskus bei paprašė eiti kartu neužilgą 2005 metų, kovo pirmoje pusėje, sutartų laikų, kiek atsimenu, po pietų, jis su Vinskum nuvyko į ūkį ministeriją. Pakyla į ketvirtą aukštą, ten koridoriumi į kairę nuėję į pirmoje kabinetą, priimamoje kabinetą, priimajame nieko nebuvo, nebuvo, tad iš kartų užėjo į ūkio ministrą Uspaskicho kabinetą. Kabinete Viktoras Uspaskich buvo vienas, pasisveikina, Vinskus prisistatė, kas yra Alston atstovas ir taip toliau. Atgarbimėjai. Kalbama žmogus, kad ateina pas Viktorą Uspaskich į ministrą kabinetą į ketvirtą aukštą. Ketvirtam aukšte niekada nebuvo ministro kabineto. Ministro kabinetas yra, vat yra pusrūčis ūkio ministerija. Ir ne antras net, pusė antras, tai yra vienas su pusė. Yra aukštas ten, kur sėdė ministras, ten jo kabinetas. Niekada kabineto ten ketvirtam aukšte nebuvo. Ir niekada ten liftų nereikėjo kilti. Visi eina kažkodėl į ūkio ministeriją, į ūkio ministro kabinetą pėščiai, todėl, kad ten net liftas ten nevažiuoja. Ir čia, aišku, jie pasakė, kaip jie ten prakaitavo, kaip pas jos sakės ten, nu, filmą kūrė ir visą kitą. Aišku, prokurorai vien tik iš šitą parodymą pažiūrė, kad ateina veikėjai. Ale siūlė kažkokį tą kyšių į ketvirtą aukštą pas ūkį ministrą į kabinetą. Niekada ketvirtam aukšte nebuvo jokių supainiojo, gal ponios Paskichai, negali tai būti. Tai klausykit, Daiva, mes dabar su juo kalbam. Taip, taip. Galbūt ir supainioja, bet čiagi parodymai, rimti tokie parodymai, ne? Vienas priimamame. Tai ko gero vienintelis Viktoras Uspaskich, aš jis buvau tik pusę metų ministrų. Vienintelis, ko gero, ministras, tai gali pasakyti valstybės sekretoriai,
dirba, ko gero, iki 10, iki 11 vakarą ir turėjo dvi sekretorės. Jie dirba pamainom. Vieną pamainą vieną ir kitą pamainą kitą. Tai pas mane visada buvo sekretorė mano priimamajame. Visada. Todėl ir šia niekaip netitinka tikrovės. Bet svarbiausia kitkam, o aš specialiai paklausiu Skirmantą. Skirmantai, kada vežė tos pinigus 2006 metais? Klausykit, o prokurorams irgi kyla labai rimtas dalykas. Motyvacija. Dėl ko Viktorui Uspaskich vežti pinigų? Jis ne parašą statą, ne sprendimų priima, jis ne ministras jau, net ne Seimo narys. Dėl ko vežti tokius pinigus Viktorui Uspaskich? Aš paskui paaiškinu, dėl ko jie taip sakė. Dėl ko? Motyvacija turi būti. Taip pat galvoja ir Londono prokuratūra, ir Lietuvos prokuratūra. Bet dar vienas dalykas. Kada prasidėjo byla Londone, Viktoras Uspaskich gavo raštą iš Londono. Vyksta tokia byla, jūs figuruojate šitoje byloje, jeigu bus poreikį, mes jūs pakviesim. Mano atsakymas prokuratūrai Londonui. Aš jūsų paslaugomis bet kada galit pakviesti. Baigėsi ten byla ir kažkodėl tą poreikį Londono prokuratūrai nebuvo mane pakviesti. Gerai, tai dabar aš truputėlį pamoderuosiu, žinokit, ponė Viskaspis, jūs visgi pas mane laidoj esat, ne jūs dviese kalbatės. Nu, mes sutarėm, kad jūs patikslinkit klausimą, ponė Malinauskai, nes jūsų klausimas kažkoks labai emocinis per daug. Tai ką jūs norit paklausti? Labai konkretus klausimas. Klausimas yra labai paprastas. Nepaisant to, kad ponas Jurgutis iš tikrųjų yra pakankamai garbaus amžiaus žmogus, kiek žinau, jam yra pakankamai rimtų problemų su sveikata, aš kalbu apie širdį ir taip toliau, mes su juo bendraujomis, davė pakankamai išsamų interviu ir man, pasidalino medžiagą, bet Jungtinėje karalystėje buvo labai detaliai atliktas tyrimas ir be jokios abejonės, kad tu detalės gali painioti, tačiau bendrai sumokėtų kyšių suma buvo nustatyta 9 540 000. Apie 2,67 milijonai eurų. Kas man yra šitoje vietoje yra labai įdomu. Jūs sakot, kad duris ne ten, kad jūsų neklausinėjo, aš turiu laiškų susirašinėjimą su Jungtinės karalystės teisėsaugos pareigūnais, kur sakoma, kad jūs būsite apklaustas. Jūs galite papasakot, ar jūs davėte parodymus Lietuvos prokuratūroje, bet esminis dalykas, aš suprantu, kad jūs sakysite nieko netitinka ir taip toliau. Esminis šitoje dalykas yra, jeigu mes Jungtinėje karalystėje turime pabaigtą teismuose procesą, kuris baigėsi žmonių pasodinimų už grotų, ir tie žmonės sako, kad jum patvirtina, kad jum buvo duoti kyšiai, jie kalba labai konkrečiai, Venskus su nieko daugiau, Juozaitis net nefigūruoja, kad juos gavo, o jūs net nebuvote, tas procesas net nenukeliavo iki teismo. Ką aš bandau pasakyti, tiesiog pabaigiant, nes čia tokio dydžio yra byla. Su labai daug epizodų. Aš noriu pradėti nuo to, kad jūs esate žmogus, kuris, pavyzdžiui, juodosios buhalterijos byloje, kur yra įrodyta 7 milijonai teisme juodais pajamų, sumokėjote 7000 eurų baudą. Jūs esate toks žmogus, kuris figuruoja Jungtinėje karalystėje milijoninės korupcijos bylose, bet Lietuvoje prokurorai net nesugeba į teismą atiduoti šitos bylos. Aš noriu pradėti nuo to, kaip jums tai pasiseka? Jau kad nekaltas. Bet noriu dabar pasakyti jums. Štai yra Alstom įmonė. Tik M uždėkit. Alstom? Taip. Alstom įmonė. Štai gerbimieji yra paprastas dalykas. Labai paprastas dalykas. Ir čia jau vyksta byla, Londonas. Duoda Uspaskich VU, nesuklyskit, čia yra ne Vilnius universitetas, Viktoras Uspaskich, duoda Uspaskich pranešimą, kad vyksta tokia byla. Uspaskich atsako, jūsų paslaugom, viskas tvarkoja. Jeigu nori, visą laiką gali pakviesti, bet kažkodėl tai nekvičia. Dėja, Skirmantai, jūs ne prokuroras ar neteisėjas. Taip, aš... Ir turbūt jie geriau supranta, kada kviesti ar ne. Kitas dalykas. Lietuva. Iš Alstonų. Tarpininkas, ten kažko, Venskus ar ką, gavė kažkokią sumą pinigų kyšiams. Rangovas Jurgutis gavo kažkokią pinigų kyšiams. Ir tai yra užfiksuota. Iš Alstom jie nuėjo pinigai. Yra Viktoras Uspaskich. Ir va čia trūkumas nėra grandinėlė. Suprant, tai, kai jie pasakoja,
Tai yra vienas dalykas. Bet kodėl paminėjo būtent 2006 metų? Kodėl būtent 2006? Todėl, kad 2006 metais darbo partija buvo sukurta juodąją buhalteriją. Ir buvo garsiai kalbama, kad paslėpti šitus pinigus pavarina 2006 metų Uspaskich. A, galustą surasti negali. Ir o čia yra problema didžiulė, kyla jiems visiems. Jie pinigus gavo, norėjo savo ir jie savo paliko, sėda, norėjo pasakyti, kad jie kažkam tą atidavė, bet nesueina galai. Bet vienas dalykas, o jūs paminėjai 9 milijonus. Jie kalba ir apie Algirdą Butkevičių, premjerą, kad irgi nunišė. Iš kažkodėl tą savo laidoje nekalba. Aš kalbėjau, jūs nematėt mano laidos. Mes net kalbėjom su ponu Butkevičiu. Jūs šiandien vat, kalbat, bet jūs nepaminėjot. Laidoje paminėtas ponas Butkevičius interviu su jo padaryta. Šiandien jūs nepaminėjot. Tai ponas Butkevičius, ponas Arvydas Vaitkus tenai figuruoja. Liberalai ten figuruoja. Jūs nepaminėjot. Ne Arvydas, o Rimantas Jozaitis. Suprantat, liberalus, kuriuos jūs remiat ir pinigais, ir balsavot. Jie irgi ten paminėti. Ne vienas iš tų, kuriuos aš remiu, nepaminėtas. Tenai paminėtas yra ponas Masiulis ir jis yra mano epizode. Aš skaičiau šitą jų parodymą. Jie ten viską apie tai kalba, bet jūs apie tai ne. Gentvilas, mes su jie darėm interviu, labai detaliai. Tai labai paprastas dalykas, kodėl būtent 2006, kaip nešti, tai aš dabar atėjau čia į šitą studiją. Išėmėm už banką pinigus, kaip jūs ten sakot, jis ten išėminėjo iš banko pinigus. Iš kokių bankomatų, kokios sumos imtos. Aš to dabar nuėmiau. Galiu jums parodyti pinigus, net čia, tiesiog nemėti. Ir pasakysiu, aš Malinauskai palikau. Ginkitės. Tai žiūrėkit, aš klausau dabar iš šono ir ką aš girdžiu. Londone byla yra įvykusi, aš suprantu, teismas, ta prasme, iki galo įvykęs. Todėl, kad šitie veikėjai ir žmogus yra pasodintas už grotų, taip? Todėl, kad yra pasodintas tas, kas davė ir nėra jokios atsakomybės tiem, kas paėmė. Nors, pavyzdžiui, Latvijoje tiem, kas paėmė atsakomybė yra. Gerbiamas Viktorai, aš dar dėl 16 metų, aš paaiškinsiu. Latvijoje yra jie vesdva pinigų. Pavedimais darydavo ir visą kitą. Čia jie pinigus paėmė. Grinais neždavo pasakojimą. Ir nurašė savo ant kažkotą. Ir neišėjant, todėl ir Lietuvos prokuratūrai nėra už ko užsikabinti, ir Londono prokuratūra nėra už ko užsikabinti. Nu, jie galbūt pratingesnė negu jūs, ar ne? Greičiausiai, Londono prokuratūra užsikabino, o Lietuvos prokurorai dėja netiteismą. Taigi Londono prokuratūra man pranešė apie vykdomą bylą. Ir aš pasakiau, yra geraštai. Koks jūsų ten statusas buvo, ponia Uspaskichai, toj byloj? Koks statusas jūsų buvo? Nijoks. Taip, bet kas jūs buvote apklausiamasis? Nebuvo, būtent tai. Man Londono prokuratūra tik pranešė, kad vyksta tokia byla. Aš tam figuruoju ir reikaloju, esant, tave pakviesim. Aš atrašau, jūsų paslaugom kvieskit. Aš tik paaiškinsiu vienu sakiniu, kad nuteisti asmenys tie, kurie turėjo pilietybę ir gyveno Jungtinėje karalystėje, be abejo, pagal jurisdikciją Lietuvoje veikiantis asmenys negali pono Uspaskicho nei Rusijai, galbūt, nežinau, bausti, jūs turbūt Rusijos pilietybės neturite. Tai nebausti, apklausti ir negali Jungtinėje karalystėje. O klausti, nebent jūs sutinkate, kiek man žinoma, jūs nesutikote duoti parodymų nei Lietuvoje, ar jūs davėte parodymus Lietuvoje? Lietuvoje aš labai paprastai pasakiau, parodykit man. Kokį kaltinimui, tada aš galėsiu kalbėti. Man nieko neparodė. Nu tai va, tai lygiai taip pat ir neparodė Jungtinėje karalystėje. Tai viskas aišku. Aš tik pabaigsiu tą sakinį, kodėl man atrodo, kur yra raktas. Kodėl jums taip yra svarbu ir buvimas politikoje. 2016 metai jūs pats esate niekas, sakot, pasitraukite iš visų postų. Prisiminkite politinę situaciją. Tuo metu jūs turite didžiausią, darbo partija turi frakciją Seime. Nuo darbo partijos priklauso, pavyzdžiui, pono ten Brazausko arba pono Butkevičiaus likimai, kai jie buvo premjerais. Jūs visada esate šalia kaip kertinis akmuo. Ir visi puikiai supranta, kad jeigu tik tai jūs pasakysite žodį, bet kuriam ministrui, jūs galite net nevadovauti, pavyzdžiui, tuo metu energetikos ministerija ir ūkio ministerija buvo vienas vienetas, bet jūs galite net nevadovauti. Nuo jūsų įtakos priklauso esminiai sprendimai. Apie tai byloje per pokalbius ir taip toliau labai aiškiai kalbama, kad jūs esate tas žmogus. Ir dabar jūs vėlgi, nepaisant visų šitų istorijų, esate žmogus, kuris yra politikoje, yra europarlamentaras, parlamentinės partijos vadovas. Tai minėjo sprendimą Lietuvoje. Labai daug turbūt nuo jūsų priklauso, bet grįžkime tada chronologiškai prie Jengilos. Jūs sakėte, kad galėsite į tos dalykus atsakyti ir turbūt vieną yra... Vieną sekundę. Ponios Paskai, šiek tiek aukė pasitaisykite. Ačiū.
Tai yra įdomi pati pradžia. Aš gal pradėsiu net nuo Jangilos. Jūs gal nesupyksite, ar ne? Pone Malinauskai, aš tai gal truputėlį norėčiau, kadangi yra klausimų, žinoma, tai mes leiskim ir žmonėms sudalyvauti šitam jūsų ginčia. Tai klausimas ne toks tolimas, apie kurį jūs kalbate, bet šio laikotarpio klausimas, dėl kurio, suprantu, ir jūs pats sakėte, kad ponas Uspaskichas stipriai supyko, išgirdęs tai, ką jūs paminėjote viename iš savo epizodų, kaip sakykime, tą informaciją, kurią jūs atskleidėte. Tai klausimas, klausė žmogus, neprisistatęs, kad ponia Uspaskichai, jūs rėmėte šeimų sąjūdį, mokėjote pinigus už to garsiojo protesto prie Seimo organizavimą. Ir klausimas tos, ar tai buvo juodoji buhalterija, ar pinigus sumokėjote sąžiningai su sąskaita faktūra? Nebuvau susitikęs nei su šeimų sąjūdžio, per šeimų sąjūdžio mitingus, ne vienam nebuvau net, pats nedalyvavau ir nemokėjau, nefinansavau, nepadėjau. Jeigu būtų prašę, galbūt ir būčiau padėjęs. Jūs turbūt kalbate apie rūpjūčio mėnesį. Taip, mitingą. Rūpjūčio 10-osios. Tai čia ne šeimų sąjūdžius organizavo, čia organizavo kiti organizatoriai. Su jais irgi neturėjo jokių finansinių reikalų. Okay, tai aš čia turiu klausimas perimti. Toks, palaukite sekundėlę. Klausimas, ar jūs rėmėte šeimų sąjūdį? Toks. Žiūrėkite, aš atsakysiu, nes čia žmogus, kuris klausė. Bet pinigus už renginio organizavimą mokėjot? Taigi sakiau, nerėmiau, tai reiškia, nemokėjau. Jo, jeigu galima, aš turėčiau paaiškinti, nes žmogus remiasi mano epizodu, jo turbūt ne iki galo supratė. Šeimų sąjūdis yra atskira istorija. Šeimų sąjūdis iš pono Viktoro tikrai jokių pinigų negavo. Ką gavo ir kokius pinigus, tai yra Astra Astrauskaitė, toliau Antanas Kandrotas Celofanas ir visa ta kita kompanija, kuri organizavo riaušėmis virtusi mitingą rugpjūčio mėnesį. Tai nebuvo šeimų sąjūdis, tai buvo jų organizuotos be jokios apsaugos, be nieko provokacija. Ir kas atsitinka? Aš pasižiūrėdamas, tiesiog pamatęs, kad tai virto riaušėmis, pasidariau epizodą. Tuo metu aš turėjau keletą šaltinių. Vienas iš jų buvo už antivalstybinę veiklą teistas ponas Lekstutis, kuris kalba nuo scenos ir taip toliau. Ir išvakarėse jisai padaro tokį nemažą video, kuriame sako, gaila, kad vat, ponas Uspaskichas apmokės viską, nes mes sakėm, gal susimesim, bet kadangi čia toks sprendimas buvo priimtas, ponas Uspaskichas jo pinigais ir vyks. Apie tai kalba, kad surado rėmėją ir taip toliau ponas Antanas Kandrotas. Na ir galų gale taip ir vyksta. Ponas Uspaskichas sudalyvauja tame mitinga, ten kalba daug darbo partijos atstovų ir taip toliau. Išeina mano epizodas, ponas Uspaskichas nueina į vakaro žinias, duoda interviu ir pasako, taip, aš apmokėjau garsą, ko iš manęs paprašė, vakaro žinios patikslina, kad tai yra 3000 eurų sumokėta. Man pasidaro dar įdomiau ir kadangi man tenka dalyvauti laidoje Lietuva kalba, LRT E3, kartu su mokytoja Astra Astrauskaitė, jinai jau nebėra jokia mokytoja, tą vardą galima irgi pamiršti. Aš jas klausiu prieš E3. Daug žmonių, advokatai, šalia viską aš jų klausiu, sakau, o kaip jums ten buvo su tais pinigais? Nu, jis sako, yra, žinot, vat jūs sako, negražus man vyras, o Viktoras Uspaskichas šaunuolis, gražus vyras. Taip jis man padėjo. Sakau, kaip jis jums padėjo? Atėjo, išsitraukė 2500 ir sumokėjo tenai žmogui, kuris tvarkė sceną ir garsą. Aš sakau, ponia Astrauskaitė, bet jūs suprantate, kad tai yra pažeidimas mažiausiai kelių teisės aktų, pirmiausia partijų finansavimo, partijų ir politinių kampanijų finansavimo įstatymo, tu negali išsitraukti be jokių čekių, be pakvietavimo, be niekur ir numesti 2500 grinais. Ponas Viktoras Uspaskichas, supratęs, kad tai yra teisinės atsakomybės klausimas, kad šiuo metu vyksta iki teisminis tyrimas, kuriuo bus nustatinėjama, kas ir kaip finansavo, jisai mane duoda į teismą civilinę tvarką, nes neva tai yra netiesa. Aš suprantu, kad Viktoras nesunkiai pameluos, bet klausimas, kaip jūs priversite savo žodžius sakyti Astrauskaitės, priversti ją meluoti, juk čia yra finansinės atskaitymės dokumentai. Baudžiamajam tyrime, iki teisminiam tyrime, jinai duodama melagingus parodymus, užsitraukti atsakomybę, kaip užsitraukė liudininkai juodosios buhalterijos bylose. Ir man klausimas, jūs dar kartą kartojate, kad to nedavėte. Kodėl jūs pasakėte iš karto po mano epizodo pasirodymo vis dėlto žurnalistam patvirtinote, kad davėte? Kada jūs meluojat kurį kartą? Ne su vienu žurnalistu nekalbėjau apie jokį rėmimą šitam mitingui. Tai yra vienas dalykas. Jeigu jūs paskaitėt kažką tą vakarų žurnalistę, tai su jais ir bendraukite. Jūs nedavėt interviu? Ne. Tai iš kur jie ištraukė? Nu, aš nežinau, paklauskite jos. Neįtikėtina. Paklauskite jos. Vienas dalykas. Kitas dalykas. Su ne Astra, nežinau, kaip jie pavardė mokytoja, ne ten kiti. Aš piniginius dalykus netvarkiau. Vienas dalykas. Kitas dalykas, mes iš vakarą kalbėjom. Aš sakiau, jeigu atkreipsis mane šeimų sąjūdis, būtinai padėsiu finansiškai, bet jie nesikreipė.
Mes kalbėjome iš vakarą su šito mitingu, nežinai, kaip jį pavadinti, rugpjūčio mėnesį ir visą kitą. Mes kalbėjome iš vakarą. Aš sakau, gerai, padėsiu, padėsiu. Aš atvažiavau, dar pakalbėjau ir visą kitą, bet į mane organizatoriai daugiau nesikreipė. Ir jis pinigų grinais nedavė. Ir jokių pinigų jiems nedaviau. Ir ponė Astra... Aš parodysiu, aš specialiai surą įradau. Tai jūs pažiūrėkit, čia yra parašyta. Riaušių finansavimo kaltinimas Viktoras Uspaskas mokėjo tik už kokybišką garsą. Tai, čia yra Respublikos. Tai jie sako, Uspaskik sumokėjo. Čia ne Uspaskik sako, čia kalba, sako tas žurnalistas. Tai jūs nekalbėjote, iš viso interviu nedavėte. Nu, tip, Daiva, tu supranti, koks tai yra absurdas. Aš dabar bandau perskaityti tą straipsnį, tuoj pasižiūrėsim. Mes girdim, ten yra citata konkreti ir konkreti suma. Tai bet jūs čia pakalbintas esate. Taip, kalbina mane iki šitą mitingą. Justina Gafūrova jūs kalbino. Kalbina mane iki šitą mitingą. Nu, kaip iki šitą mitingą datą pasižiūrėti? Ar tai jūs sumokėjote už antradienio mitingą, kuriame taip, pasisakėte ir pats? Jūsų klausė, ar, nes taip spėliojama viešoj erdvėj. Ne, aš nemokėjau už mitingą ir niekas manęs aprašė, o prie įgarsinimo tai prisidėjau. Tai kaip prisidėjau? Aš sakiau, todėl, kad kada mane kalbinė, aš sakiau, aš pažadėjau įgarsinti, bet niekas paskui nesikreipė. Jūs sakėte, prisidėjau, bet dar vienas dalykas, nesvarbu, jūs dabar vėl keičiate. Tai dabar mes, palaukite, išsiaiškinkime iki galo. Jūsų paprašė prisidėti, jūs pasakėt, kad galit kažką taip, suorganizuoti garsą, bet jo nesuorganizavot. Jūs pabaigite ten citatą, ten net sumą numatyta, nustatyta yra kiek. Aš dar kartą paskaitysiu. Ne, aš nemokėjau už mitingą ir niekas manęs neprašė, o prie įgarsinimo tai prisidėjau. Kalbant apie riaušes, kaltų valdžiai reikėtų ieškoti savo rūmuose. Griežtai atsiriboju nuo šio mitingo organizavimo, nes aš jo neorganizavau. Kai mane kreipėsi, pasakiau, kad pirmiausia turi būti organizavimo komitetas, aiškus registruoti ir paskelbti žmonės moderatoriai. Kadangi to nėra, aš negaliu dalyvauti. O jeigu mane kviečia pakalbėti, turi būti užtikrintas geras garsas. Žinoma, už tai reikia mokėti. Taigi aš prisidėjau prie garso. Vakaro žinių šaltinių duomenimis, tai galėjo būti apie 3000 eurų suma. Čia ne iš mane žodžiai. Tai ne iš jūsų žodžiai, bet visi puikiai supranta ir ta pati. Tai bet sakot, vėl visi puikiai supranta, nu tai... Viktorai, bet jūs ką tik sakėt, kad net nekalbėjot su žurnaliste, tai reiškia, jūs kalbėjot. Ne, nu mes kalbėjom, bet apie šitą sumą gėnai pati sako, ne, tai, sako. Aš tiesiog... Tai jūs pasakykit savo sumą tada, kokią jūs sumokėjot už tą garsą. Sakau, aš su jais neturėjau jokių finansinių reikalų. O tai kaip jūs tada prisidėjote? Tai aš sakiau, pažadėjau, bet jie nepriėjo prie mane. Jo, aš tik tai pabaigsiu šitą temą kokiu labai paprastu dalyku. Šiuo metu čia vat yra valstybės padarumo ir esminis dalykas. Jeigu jūs man leisite nepertraukti, tada aš jūsų nepertrauksiu. Na, gerai, darai. Mes turime situaciją, kai vyksta šiuo metu, mes kalbėjom apie daug teisminių tyrimų. Juodosios buhalterijos byla, kuri baigėsi fiasko, mes kalbam Alstom byla, kuri baigėsi net nepasiekusi teismo. Dabar yra iki teisminis tyrimas, kurio 65 tariamieji. Negali tai būti, kad generalinė prokuratūra, kuri kuruoja šitą tyrimą, nenustatys tikro finansų šaltinio. Tai yra tam, kad jie išsiaiškintų, kas organizavo, jie pirmiausia turės atsakyti klausimą, iš kur pinigai, kam konkrečiai mokėta, koks pakvitavimas. Jeigu iš tikrųjų ponas Viktoras taip suorganizuos visą tą procesą, kad paaiškės, jog iš tikrųjų tie pinigai yra iš kažkur kitur ir taip toliau, be jokios abejonės, aš tada sakysiu, aš nuleidžiu rankas, nes jūs ir pats tai patvirtinote, man tai patvirtino 3 nepriklausomi šaltiniai. Pati mokytojo Astra, kuri yra oficiali rengėja šito mitingo, man pasakė, kad sumokėjote jūs grinais. Tai jeigu jums pavyktų vėl išsukti tą situaciją tokiu būdu, kad jūs šiandien padėtas, tada aš be jokios abejonės palošiu teisme. Pabandysim jūs paaiškinkit gal iki galo, kad visi suprastų, ką reiškia tas jūsų žurnalistai sakymas prisidėjau, dabar sakymas, kad ne. Kaip čia viskas vyko tada? Suprantat. Jeigu jau kalbam iš esmės, tai kalbėkite. Suprantat, šiaip į teismą jis paduotas tik dėl to. tik dėl vienos frazės. Ne, frazė ten labai kitokiai buvo. Frazė pas jūs yra, žinot kokia, Uspaskik finansavo riaušės. ne, frazė yra pavadinimas, riaušė už Uspaskiko pinigus. Nu tai Uspaskik finansavo riaušės. Nu, ne, tai yra labai didelis skirtumas, renginys, kuris virto riaušės, buvo už jūsų pinigus. Ne. Čia vat, frazė paduota būtent šitą. Ai, tai dabar jūs jau neginčiasit, kad ten jūsų pinigai. Gerai, mes šitos dalykus išsiaiškinsim, teisme ne problema. Aš su jais neturėjau jokių finansinių reikalų. Ir ačiū Dievui. Nu. O tai ką tada čia dar yra dar vienas liudijimas? Pono Lekstučio, to labiau žinomo kaip Žemaičio, jis sako, kad beje, ką jūs irgi skundžiate tame įraše, kad kalbėjusi su pagrindiniais organizatoriais, jie yra 4. Astra Genovaitė, taip pat Antanas Kandrotas,
trečias įvardintas organizatorius Kęstutis Tamašauskas, na ir Viktoras Uspaskich, kuris apmokėjo visą tai. Tai mes turime 4 žmonės, kurie yra aiškus organizatoriai. Ir taip pat sako, kad Uspaskichas, aha, čia jau kita tema. Ne, jis kalba apie tai, kad taip, buvo siūlęs paleisti tiesiog surinkti pinigus, bet Astra Genovaitė aiškiai pasakė, kad finansuoja Uspaskichas ir tai yra prieš mitingą. Nu, tai gal jie surinka paskui. Aš galiu pasakyti, kad jeigu prie mane būtų prieėjęs ta Astra Genovaitė arba ten kažkoks ta kitas žmogus, todėl kad aš su jais nebuvau niekada sutikęs anksčiau, todėl kad aš iš vakarą kalbėjau, kad aš jam duočiau pinigų, be jokių problemų. Į savo kišenį duočiau pinigų, iš savo atlyginimą ir man niekas nuo to nebūtų. Bet nepriėjo. Bet aš kalbu, palaukit, bet tas pono Lekstučio, jums pažįstamas ponas Lekstučio? Aš nežinau, apie ką jūs kalbate. Gal iš nuotraukų galėčiau, bet man nieko neduoda, nei vardų, nei palaukit, pavardė. Aš jums parodysiu nuotrauką, jau išsiaiškinkim visiškai, Davai. Ar jums šitas žmogus yra pažįstamas. Taip. Nu, sakykim taip. Tai tas pažinojimas yra toks, kad jūs nuo vienos scenos sakėte kalbas, jis ir kalbėjo lygiai tam pačiam renginį, kuriame jūs kalbėjote. Ar jums šitas žmogus yra pažįstamas, kuris teigia, kad jūs esat vienas iš organizatorių? Ne. Nepažįstamas? Ne. Nesat bendravęs. Gal ten kažkur, bet kad būtų susitikęs su juo, neatsimenu. Gerai, trumpą pertraukėlę, mes labai trumpam turim sustoti, taip pat grįšim ir tęsim akistatą. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iš gimtadienio ratais išvažiuojam. O nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele kilogramas lietuviškų bulvių tik 29 centai. Šviežias viščiukas tik euras 49 centai. Vilkiškių pieno produktams su juoduoju katinu 20, gyvūnų prekiams 30, o buitiniai chemijai net 40% nuolaida. Iki. Dar niekada nulis nebuvo toks svarbus. Ženkime milžinišką žingsnį kartu, kad paliktume kuo mažesnį pėdsaką. Žalioja energija – tai greičiausias kelias į švaresnę ateitį. Prisijunkite prie kelionės nulio link. Prisijunkite prie NFIT. Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensive. Jo formulė įsiskverbė į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudė gerklės skausmui. Sustrepsils Intensive. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Išvaizda gali būti panaši, tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Kai dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Iki švarusis šeštadienis. Šį šeštadienį su iki kortele kūdikių kosmetikai, sauskelniams ir maistui net 25% nuolaida. Iki. Nurofen žino, kad įtempta veikla gali sukelti galvos skausmą. Bet skausmas neturi sugadinti jūsų dienos. Pajuskite Nurofen Forte Express veikimo greitį. Jūs rūpinatės suplanuotais darbais, mes greitų galvos skausmo malšinimu. Nurofen Forte Express. Gyvenimui įtaką daro raumenų ir sanarių skausmas. Išmėginkite vaistinį pleisterą Nuroflex su ibuprofenu. Malšina skausmą ir uždegimą iki 24 valandų, tik kartą priklijavus. Nuroflex. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Tarptautinis literatūros festivalis Vilniaus lapai. Šiaurė. Lapkričio 11-14 dienomis. Dalyvauja Jonas Hasen Kemiri. Jo Nesbiu, Sofi Oksanen, Marius Ivaškevičius, Rolandas Rastauskas, Fernanda Melčior, Paulina Pukytė, Laima Kota ir kiti. Informacinis partneris Delfi, remėjai. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Visiems jūsų poreikiams. Atraskite vartojimo paskolų palūkanas tik nuo 5%. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Pirmi skaudamos gerklės požymiai?
Pradėk tinkamai rūpintis iš karto. Su Strepsils Honey and Lemon. Vaistas jau po 2 minučių malšina gerklės skausmą. Pasakyk gerklės skausmui viso gero. Su Strepsils Honey and Lemon. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurių ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas priglūdė. Didesnis man tinka labiausiai. Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atrask, kas tau maloniausia. Laniausiai Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį rinkėsi tu. Iki gimtadienio proga apsipirkę su iki kortele bent už 10 eurų laimėkite vieną iš trijų elektromobilių Volkswagen ID3. Iki. Nurofen žino, kad sveiki vaikai mėgsta žaisti. Bet kartais užklumpa karščiavimas. Todėl Nurofen Forte Strawberry ir Nurofen Forte Orange veikia iki 8 valandų. Jūs rūpinkite žaidimais, mes pasirūpinsime karščiavimo slopinimu. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Tele2 laisvas, laimingų žmonių internetas. Apie mokslą patraukliai ir šiuolaikiškai. Papasakosime trumpai ir suprantamai pačias svarbiausias mokslo naujienas. Įdomus pasakojimai ir eksperimentai. Laidoje radikalus smalsumas. Pakalbėsime apie tai, ką galima rasti kažkur ten toli planetose. Šeštadienį, 11 valandą per Delfi TV. Grįžtame į tiesioginį iš esmės laidą, kurioje šiandieną santykius aiškinasi Viktoras Uspaskichas ir Skirmantas Malinauskas. Ar dar bandom kažką toliau šnekėti apie tą mitingo organizavimą? Einam prie Engylos. Taip, einam prie Engylos, aš sutinku. Tai aš gal dar prikolus prie tos kitos temos dar ponui Malinauskui klausimą užduosiu, kurį žiūrovų išduoda. Taip. Gal galite pasakyti, kas jums pateikia prieigą ar užuominų prie šaltinių, su kuriais dirbate? Tai yra, kas jūs užveda ant kelio, kad pradėti tyrimą? Tie patys šaltiniai, kurie su manimis laikas susisiekė, tai labai konkrečiai šiuo atveju pats Pranciškus Jurgutis su manim susisiekė, kai mes kalbam apie Alstom bylą, kadangi ten yra vienas pagrindinių figurantų. Man teko apsilankyti pas jį, turbūt pirmam iš žmonių, kurie Lietuvoje buvo tose jo namuose ir jis ten tiesiog detaliai labai viską papasakojo. Aš suprantu, kad čia šiek tiek abejojama jūsų šaltinių patikimumu. Tai šiuo atveju, kad apie kuriuos mes šaltinius kalbam, ar ne, jeigu mes kalbam apie teismų sprendimus, tai čia net nėra kuo abejoti dėl to, kad tai yra priimti sprendimai. Jeigu mes kalbam apie ikiteisminio tyrimo medžiagą, čia yra prokurorų vardai, pavardės ir taip toliau, arba ikiteisminį tyrimą atliekančių pareigūnų, kurie garantuoja, kad ta medžiaga yra tiksli bent jau parodymų prasme. Bet jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, apie ar finansavo ar nefinansavo, tai be jokios abejonės neįmanoma, jeigu žmogus paėma grinais pinigais kažkam atiduoda kažkokią sumą, to įrodyti niekaip kitaip išskyrus per papildomus šaltinius. Tai jeigu tie šaltiniai yra bent 3 nepriklausomi ir apie tai kalba ir pati mitingo organizatorė, nežinau, aš turbūt turiu teisę apie tai kalbėti. Ir aišku, mes teisme išsiaiškinsim, ar aš tokią teisę turiu ar ne. Taip, tai ponia Uspaskichai, jūs apie šaltinių patikimumą norit kažką pasakyti apie pono Malinausko šaltinius? Man net neįdomu, iš kur imami tie žurnalistai, jiems jų reikalai, iš kur jie ima kokius šaltinius. Čia, aš sakiau, čia irgi paprastas dalykas. Nu tai yra prokuratūra Londono, aš su jais bendravau, aš jiems buvau nereikalingas šitoje byloje. Tai yra viskas. Ir čia vat yra kryžis pastatytas todėl, kad pinigus paėmė, bet norėjo nurašyti ant tų spaskinį išėję. Ir tiek. Gerai, kita todėl, kad tada istorija. Buvo didelis triukšmas apie darbo partijos bylą ir figuravo daug pinigų. Tai galima buvo lengva nurašyti išėję. Bet aš vieną dar sakinį, tiesiog, kad suprast, šita suma, kai mes kalbėjom ypač apie tuos neštus grinais milijonus, jinai jokingiausia, kad atsirado darbo partijos, juodosios buhalterijos byloje. Tai yra prokuroras, jeigu aš neklystu, Verseckas, jisai rado įrašus darbo partijos juodojoje buhalterijoje,
apie būtent Jurgučio neštas sumas. Keista, kad tie įrašai ten atsirado. Ir dar vienas dalykas. Žmonės galvoja, kas yra ta juodoji buhalterija, nes jie įsivaizduoja, kad čia bobutė turguje pardavinėja kojines ir mokesčių nemoka. Kai mes kalbam apie partiją, 7 milijonai, tai buvo nustatyta teismo proceso metu, 4 milijonai išlaidų, 7 milijonai neapskaitytų pajamų. Kas tai yra? Juk tai yra daugumoje kyšiai. Tai yra atneštos didžiulės sumos iš verslo grupių, neaišku už ką, visiškai neapskaitytai paimtos, o paskui neapskaitytai išleistos. Tai prieisim prie šitos bylos. Gerai, tai dabar dar viena istorija. Gal leiskim ponui Malinauskui supažindinti, kadangi jis ten tam tikrus momentus pabrėžė toje istorijoje. Tai trumpai tik tai, ponia Malinauskai, kiek įmanoma. Tai jeigu labai trumpai, mintis yra paprasta. Vis laik įdomus pats Viktoro Uspaskicho fenomenas. Man irgi įdomu, kaip vienas turtingiausių Lietuvos verslininkų, kaip jis atsirado, kaip jis susikūrė savo kapitalą. Apie Viktoras nebijotinai papasakos, bet pirmas jo tas jau rimtas verslas, ne pirma bendrovė kurta, bet berods antra bendrovė, tai buvo Vikonda. Ir Vikonda 1996 metais gruodžio 20 dieną pasirašo sutartį su Gazpromu. Vikonda įgyja teisę tarpininkauti parduodant Gazpromo dujas Lietuvoje. Na ir štai iki to laiko įvyksta tokia smulki operacija. 1995 metais, birželio 8 dieną, British Virgin Island, tai yra offshore, yra įkuriama tokia bendrovė Yangila Incorporated. Jei vadovauja, jos teigėjas yra Elandas Petrūnas, kuris yra kėdainietis pats. Na ir Vikonda, turėdama neįtikėtiną vištą, kurie deda auksinius kiaušinius savo rankose, jie gali pardavinėti Gazpromo dujas, Lietuvos dujos perka iš principo, nes neturi pasirinkimo, suskystintų gamtinių dujų terminalo nėra, alternatyvų nėra. Vikonda 1997 metais, spalio 27 dieną, pasirašo su Yangila sutartį. Kaip suprantu, tai su jumis niekaip nesusijusi bendrovė, kuri Yangilai atiduoda teisę pardavinėti dujas Lietuvoje. Na ir kas atsitinka, Yangila parduoda dujų už 213 milijonų, tai yra iš tarpininkavimo gautos pajamos, iš viso offshore bendrovės pajamos yra 271 milijonas litų. Na ir aišku, teisėsauka pradeda tyrimus, pareiškia tokio dydžio ieškinį, jūs iš to juokitės, kad aš neskiriu pajamų nuo pelno, bet tuo metu būtent ieškinys yra 271 milijonas, bet čia yra plačiai žinomi faktai. Man yra įdomiausias toks dalykas. Pirmiausia, kuo jūs nusipelnėte Gazpromui, kad Vikonda gauna tokias išskirtinės teises ir kiek jūs esate kvailas verslininkas, kad jas atiduodate kažkokiam tenai ponui Irlandui? Galime? Taip. Tai, ačiū tau, Skirmantai. Aš taip suprantu. Jūs labai neuspaskai per verskit lapą bus. Šitą jau jums įrodyti nepavyko. Eisim toliau. Yangila. Gila. Taip. O dabar aš užduosiu kai kurių klausimų. Kiek buvo duota galimybė Vikondai prekiauti dujomis Lietuvoje? Aš žinot, jūsgi nagrinėjai tą bylą. Ne, bet aš žinau, kiek yra parduota, tai šito vietoj visiškai akivaizdu. Kiek parduota buvo? Už 213 milijonų, tai, tokia buvo apyvarta. Vat, 213 milijonų. Tai vat aš jums galiu pasakyti. 300 milijonų, taip reikia pasakyti, 300 milijonų kubinių metrų, vienintelį kartą Vikonda gavo leidimą parduoti Lietuvoje. Kad jums būtų suprantama, kas tai ir kiekis, tai yra maždaug tuo metu žiemos mėnesį, tai yra vieną mėnesį apyvarta Lietuvos. Viskas, vieną mėnesį, iš 30 metų vieną mėnesį, tik tiek. Dabar esmė. Štai vietai yra tūkstantis kubinių metrų dujų, tai yra ekvivalentas 0,8 tonos naftos. Tai yra viena vienita pagal kaloringumą. Tuo metu nafta kainavo kažkur apie 80 gal dolerių. Tai reiškia, imam
Tai vat, 1000 kubinių metrų yra 0,8 tonų naftos. Tai reiškia, 300 tūkstančių kubinių metrų, nes reikia šitą išbraukti, a ne? Dauginam iš 70 dolerių kainą, gaunam kiek? 21 milijoną dolerių. Tik 21 milijonų dolerių. Štai gerbėmėjai. Jūs sakot, kad 213. Štai jums Lietuva. Gazpromas parduoda 300 tūkstančių arba 300 milijonų kubinių metrų. Ir į Gazpromą išeina 21 milijonas dolerių. Užšitinu. Kiek gali likti Lietuvoje? Nu, daugiausiai kokį 10%. 2 milijonai dolerių. Tai apie kokius jūs kalbat 200 milijonų dolerių gali likti Lietuvoje? Ne, aš kalbu, yra skaičiuota pačios prokuratūros ieškinyje, kad iš tarpininkavimo su Gazpromu 213 milijonų. Aš tik tai priminsiu, gerbiamas Viktorai, jūsgi nebuvot unikalus, vat, dujotekanos, kaip jums atrodo, dujotekanos pelnas buvo ten dalis nuo tų 2 milijonų? Suprantate, dujotekaną užsiminėjo kas met ir kas mėnesį teikdavo. A čia buvo tik vieną mėnesį per 30 metų. Visa suma, kuri galėjo likti Lietuvoje, 2 milijonai dolerių. Viskas jo. Iš tarpininkavimą gamtinių dujų. Bet dabar kodėl atidavėm Jengilai? Kodėl? Labai paprastas dalykas. Todėl, kad Jengila anksčiau dirba su Gazpromu. Ir Jengila, kaip jūs patys paminėjote, yra tarptautinė organizacija. Ir jis neturi mokėti Lietuvoje mokesčius, jis moka ten, kur užregistruota. Tai čia labai paprastai. Jengila, kada ateidavo dujas be šitos schemas, tada reikėjo Lietuvai mokėti doleriais. Tuo metu Lietuva jų neturėjo tiesiog. Ir aš sukūriau kliringo sistemą, kliringo programą, kuri paskui naudojasi ir Lietuva, ir Latvija, ir Estija, Ukraina, Baltarusija, Ukrainas, Juliška Timošenka vaikščia, pelnėsi iš mano programas tada. Man kažkiek tai jie irgi mokėjo tada. Tuot, kažkas teikė dujų Gazpromas, čia ir Lietuvos dujas, ir dujotekanas tada nebuvo, tada buvo kita. Ir achema ir visa kita, reikėjo mokėti Gazpromui pinigus. Gazpromui reikėjo mokėti pinigus. Lietuva neturėjo. O šitas vaikinas sėdė ir stovi prieš jūsų, sugalvoja tokią programą, kad iš Lietuvos bendrovių paimti prekę, ne ekvivalentą, tai būtų ne barteris, todėl kliringo sistema vadinasi, o išvežti prekę ir užskaitą gauti dujas. Lietuvai tai buvo kaip gamtinių išteklių programa. Ir jūs ten skaičiuojat apie 213 milijonų, tada Jengila darydavo per metus maždaug 1,2 milijardo apyvartą. Apyvarta tai yra mažiau viena tik įmonė, daugiau darydavo apyvartą, tai yra mažiau jūka nafta. Jengila pirma Lietuvai sugebėdavo to daryti apyvartą. Lietuvoje tada sandėliuose turėjo daug prekių, jie neturėjo kur jos išvažiuoti. Tai kada mes užsukam šitą programą, 10 tūkstančių žmonių darbo vietų buvo. Visi įmonės nebankratavo ir taip toliau. Sukasi toks atbartris. Dujas kažkas tą darydavo, o mes išveždavom prekį. Aš galiu apie šitą programą daugiau pakalbėti, tai yra labai svarbu šiaip, bet tai yra labai super buvo programa. Kiek jūs gaudavot nuo tos programos? Klausykit. Nu, aš gaudau nemažai. O galima, tai esminis dalykas, nes mes kalbam apie Gazprom. Man visą laiką buvo labai įdomu. Gazprom, jeigu jisai dirba per tarpininkus, juk nelogiška. Gazprom gali čia, tiesiog Lietuvoje gauti
tuos pinigus, kuriuos arba priekės, arba bet ką kita, dėl ko susitarė. Nėra konkurencijos. Koks tikslas Stoniui arba Uspaskich arba kitiem atiduoti tarpininkavimą ir dalį pinigų? Skirmantai, geras klausimas. Tuo metu Lietuva buvo labai bėdna. Jinai neturėjo už ką mokėti. Neturėjo tiesioginį tą prasme. Ir mes sukūrėm tokią programą. Už tokią programą šiaip reikia ordiną kabinti, o ne bylą skurti. Bet tik to. Tai vat mes kada sukūrėm tokią programą, tada nenutrūkstamai eidavo dujas į Lietuvą ir išvažiuodavo ne pinigai, o prekė ir dirba 10 000 žmonių. Suprantat? Kas tai yra? Konservatoriai atėjo pamatė, kad Uspaskich kūrė tokią programą, pahėrina ir pradėjo mokėti Gazpromų doleriais. Skolintis ir mokėti doleriais. A įmonė visi sėdė į bankrotą. Vot, kad reiškia Jengyla. Gal sukonkretinkim dar kartą klausimą. Todėl, kad daug kartų buvo kalbama apie Jengylą, tai ačiū tau, kad tu surangizavai štai, nors žmonės išgirs, kas čia buvo per programą. Jūs pasakyt, kaukę nepamirškite. Vienas dalykas. Dabar aš noriu pasakyti kitką. Čia yra labai svarbu. Štai jums Lietuva. Nu, kontūrai netisingai parašyti, bet, nu, tiek to. Lietuva. Lietuva gauna dujas, naftą, tam metalą kažkokį tą. Jinai turi mokėti valiutą. Niekas be pinigų neduoda. Vat paimam, nu, vidutiniškai sakysim, nu, vat, yra $1000 Lietuvoje pas visus, pas žmonės, ten namų ūkiai, bendrovės ir Lietuva įsido. Kad ateitų dujas, nafta, metalas ir visa kita, turi išeiti iš išdos pinigai. Jeigu neateina pinigai į Lietuvą, už ką pirkti reikia? Reiškia, kažkokį tą bendrovį turi išvežti prekį iš Lietuvos, kad paskui ateitų pinigai į Lietuvą, kad jie paskui galėtų pirkti visos šitos priemonės ir visą kitą. Suprantat, apie ką kalbu? Tai vat šitą Jengylą vykdė, vat šitą dalyką. Lietuva neišeidavo dolerį, a išeidavo prekį tiesiogiai. Tai yra super buvo programa. Ją reikia vystyti, o ne žlugdyti. Tai sužlugdė daug įmonių. Gerai, ponia Malinauskai. Aš galiu jums pasakyti. Vat pagal vat šitą praktiškai schemą buvo sukurta darbo partijos programa į Seimo rinkimus. Ir mes kalbėjom apie tai būtent todėl, kad jokie prekybos centrai ir visa kita, kurie sukasi viduje, nekaupia kaupiamojas dalies bendro vidaus produktą. Tai gali padaryti tik bendrovė, kuri išveža produktų į eksportų arba konkuruoja vidaus rinkai su importu. Kito būdo sukaupti čia pinigų nėra. Todėl mūsų visa programa, darbo partijos buvo pastatyta būtent pat to. Blogai, kad tokie kaip Skirmantai nesupranta, tu ne visai supranta, kiti. Agituoja žmonės kitaip. Ir vat tokia programa, 30 metų ir dar 30 metų, kur nebus įgyvendinta vat tokia programa, Lietuva vis skolins, eis į skolas ir visą kitą. Pagal šitą programą galima būtų ir pensijas didinti, atlyginimus ir mažinti kreditą Lietuvoje. Gerai, ponios pasakos, viskas, jau čia ne rinkiminis debatai. Štai jums Jengyla, gerai, pasakysiu, tai dabar, Jengyla. Dar yra apie Jengyla kažkokio klausimo. Tris labai trumpus pastebėjimus, ar ne, kad Jengyla nėra jokia programa. Jengyla yra offshore registruota įmonė, kurios jau dabar apskritai nebėra. Jengyla, pagrindinis kaltinimas Jengylai, offshore registruota įmonė, buvo mokesčių nemokėjimas. Tai yra, kad per šitą schemą praplauti pinigai realiai kainavo Lietuvai labai, labai daug. Ir trečias esminis dalykas, aš tikrai dabar man sunku keltis į tuos laikus, nes tuo metu į mokyklą jau be jokios abejonės, bet aš puikiai suprantu paprastą dalyką, ar tai būtų prekės, ar tai būtų paslaugos ar panašiai. Mes visą laiką turėjome kaip valstybė siekti mokėti sąžiningą kainą. Tai yra, mes buvome pasodinti per Lietuvos dujų ir Gazpromo vienintelį galimybę iš Gazpromo gauti dujas ant dujų adatos ir iš to naudojasi. Jūs gavote iš to finansinę naudą, iš to gavo finansinę naudą ponas Stonys, mes žinome,
skandalinga Brazausko, pasirašyta Lietuvos dujų, paskui privatizavimo pardavimo įstatymus ir taip toliau. Tai šitie dalykai, jie yra skaudus valstybė, iš to valstybė tikrai nieko nelaimėjo, bet pagrindinis turbūt ir galų gale, kas atsitiko toliau. Jengilos vadovas, kai tik prasidėjo teisiniai aiškinimais ir ne kaip reikėtų šitos klausimus spręsti, paaiškėjo, kad jisai jau nebe Lietuvoje gyvena, jis yra Rusijoje, reikia Rusijoje tos klausimus spręsti, nors tai yra visiškai Lietuvos vidaus klausimai. Ir ta byla, jinai, aš suprantu, kad jūs daug kartų esate tai komentavęs, jinai taip ir nuskendo, vėlgi atsakomybės kažkokios nebuvo, dabar jūs sakote, už tai medalį galima pasikabinti. Tai aš tik tai paskutinį dar sakinį pasakau, mano įsitikinimu vienintelis būdas, kaip būtų galima gauti normalią kainą, tai yra konkurencija, kas buvo padaryta su suskystintų gamtinių dujų terminalu, kurį jūs dabar naudojate kaip, na, tokį mušimo punching bag, ar ne, tai yra smūgių kriaušę kabančią, dėl to, kad kai tik tai atsirado alternatyva, Gazpromas buvo priverstas derėtis. Iki tol tai buvo žmonės, kurie buvo prilipę. Ir tada, jeigu jūs jau dar tris sakinius pasakysite, galbūt ketvirtą pasakysite, o kodėl Gazpromas jūs kreipėsi? Koks buvo jūsų ryšys tuo metu su Gazpromu? Sekundėlė, trumpa pertraukėlė, pagalvokit, ponia Uspaskichai, ką atsakysit. Man nereikia, aš bei popierį, aš viską galvoje jau. Gerai, turėkit galvoje, galėsit pasisakyti po trumpos pertraukos. Mama, kas yra bifovaliai? Bifovaliai yra lakto ir bifidobakterijos, dažniausiai vadinamos gerosiomis bakterijomis. Bifoval maisto papildus vartoti 30 minučių prieš valgį, o vartojant antibiotikus gerti 1 valandą prieš arba po jų vartojimo, neužgerti karštais gėrimais. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia močiutės kepta. Jau, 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 šviežia kaip... Stop, nebegaliu. Daug. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensive. Jo formulė įsiskverbė į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudė gerklės skausmui. Su Strepsils Intensive. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. 7bet. 7bet kazino. 7bet. 7bet kazino. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nurofen žino, kad sveiki vaikai mėgsta žaisti. Bet kartais užklumpa karščiavimas. Todėl Nurofen Forte Strawberry ir Nurofen Forte Orange veikia iki 8 valandų. Jūs rūpinkite žaidimais, mes pasirūpinsime karščiavimo slopinimu. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Gelomeritol. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Tik kelios minutės ir įsitikiname, kai internetas geras ir laimės yra daugiau. Tele2 laisvas, laimingų žmonių internetas. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurių ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas priglūdė. Didesnis man tinka labiausiai. Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atras, kas tau maloniausia. Ploniausiai į Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį rinkėsi tu. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Paldurojus. Pirmi skaudamos gerklės požymiai? Pradėk tinkamai rūpintis iš karto. Su Strepsils Honey and Lemon. Vaistas jau po 2 minučių malšina gerklės skausmą. Pasakyk gerklės skausmui viso gero. Su Strepsils Honey and Lemon. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.
Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Topo centro gimtadienį šveskime kartu. Jau dabar Electrolux orkaitė su pirolize tik 389 eurai. O Beko skalbyklėms su SteamCure technologija leasingas be jokio pabrangimo. Daugiau informacijos topocentras.lt. Nurofen žino, kad įtempta veikla gali sukelti galvos skausmą. Bet skausmas neturi sugadinti jūsų dienos. Pajuskite Nurofen Forte Express veikimo greitį. Jūs rūpinatės suplanuotais darbais, mes greitų galvos skausmų malšinimu. Nurofen Forte Express. Gyvenimui įtaką daro raumenų ir sanarių skausmas. Išmėginkite vaistinį pleistrą Nuroflex su ibuprofenu. Malšina skausmą ir uždegimą iki 24 valandų. Tik kartą priklijavus. Nuroflex. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Mantinga. Produktus receptų receptams rasite iki parduotuvėse. Iki. Kilstelėkite savo standartus. AEG. Daugiau nei tikiesi. Spalvingi, sotūs, sezoniški ir lengvai pagaminami patiekalai. Įneškite naujų skonių į savo virtuvę. Receptų receptai. Profesionalų šefas rekomenduoja įsijungti Delfi TV šeštadienį 9.30. Mes grįžtume į tiesioginę Delfi transliaciją. Aš tik noriu jums pareferuoti šiek tiek, kaip jūs esate stebimi. Tai mes turime maždaug apie 150 klausimų. Tiek ponui Spaskikui, tiek ponu Malinauskui. Tai tikrai visų turbūt nepavyks užduoti, bet aš pasistengsiu vis periodiškai įsiterpti su žiūrovų klausimais, nes jie taip pat aktyviai dalyvauja šitoje laidoje. Aš paskui pažiūrėsiu, atsakysiu per savo kanalą. Gerai, galėsit. Gerai, bet dar pabaikim įsiaiškinti apie tą reikalą, kurį kalbėjote prieš pertraukėlę. Pone Malinauskai, gal sukonkretikit, nes aš irgi klausiau jūsų to epizodo. Jūs labai akcentuojate 270 milijonų litų ieškinį, kurį prokuratūra ir Valstybinė mokesčių inspekcija taip pat. Tai gal tada išsiaiškinkim iki galo, apie ką čia kalba, kad ir tie žiūrinti žmonės suprastų, kuo jūs čia pono Uspaskiką kaltinate. Taip, aš tada turėsiu aiškinti. Vieną tik tai labai trumpą sakinį, kad paaiškinčiau. Ir ponas Uspaskikas kalbėjo, kad aš neskiriu apyvartos nuo pelno, tai šiuo atveju man nieko skirti nereikia, nes būtent tuo metu buvo tokie įstatymai. Buvo kalbėta apie tai, kad visos pajamos gali būti ieškinio objektas. Tokio dydžio ieškinys buvo pareikštas, jį pareiškė Panevėžio apygardos prokuratūra, bet viskas labai ilgai užsitėsė. Tai yra užsitėsė iki tol, kol kaip ir su Alstom byla suėjo senaties terminai. Dėl arešto, man atrodo, ten buvo jokinga suma 40 tūkstančių litų areštuota, o 271 milijonas litų buvo bandoma būtent ginčyti tą sumą, kaip sumą, kuri buvo gauta offshore'nėse zonose, nesumokant mokesčių Lietuvoje. Na, ponas Uspaskikas atsakė panašiai taip, kaip čia atsakinėjo. Tai galiu pabrėžti, kad Engyla tarptautinė kompanija. Ir tarptautinė kompanija negali mokėti šio mokesčius. Čia yra tas pats, kaip Mercedes-Benz gamina ten Vokietijoje kažkokį savo automobilius ir paėmė čia detalius, išvežė į Vokietiją ir turės už visą savo veiklą sumokėti šio mokesčius. Taip nebūna. Vienas dalykas. Kitas dalykas, tai yra tarptautinė organizacija. Jis paprasčiausiai paimdavo, sakysim, nupirka daiktus išvežę, tai moka bendrovės Lietuvos, o ne tarptautinė organizacija. Bet byvala buvo užvišta tam, kad konservatoriai buvo sužlugdyti šitą kampaniją. Tai yra politinis dalykas, pagrindinis dalykas šitoje vietoje. Ir kodėl būtent 270 milijonų, net dar įdavo apyvartą 1,2 milijonų per metus. Suprantat? Todėl šitoj vietai sunku orientuojasi į tą mokesčių inspekciją, galų galę, suprantat, kaip gali. Ir prokurorai tada reiškia nesiorientuoja, ir mokesčių inspekcija irgi ne. Žinote teismo, kokia išvada buvo?
šita byla, šita kampanija neteisminga Lietuvos teismam. Suprant, todėl, kad jis tarptautinė. Bet ne dėl tarptautiškumo, dėl pono Erlando, savininko gyvenimo. Jis iš vis buvo rezidentas Amerikos. Bet galiu dar kartą pasakyti, dar vieną paprastą dalyką. Jūs įsivaizduojat apyvartą 1 200 000 000 litų. Per sieną važiuodavo, nu kažkur per mėnesį kokią 100 vagonų prekių. Suprantat? Tai reiškia, visi šitoje grandinį dalyvavo, matė, kad vyksta kažkokia kontrabanda. Čia per sieną neperskristi 100 vagonų, tai turėjai sustabdyti, jeigu matytų kažką, tai ne. Muitininkai nestabdo, prokurorai nestabdo, mokesčių inspekcija nestabdo. Tik tada, kada pamatė, kad Uspaskich uždirbinėja, į konservatoriam reikėjo uždaryti šitą schemą, sukūrė bylą. Aš žinot, jums galiu pasakyti. Pilni sandėliai buvo snaigės šaldytuvų, niekas negalėjo jos nupirkti, nieko negalėjo parduoti. Mes pradėjome jos išvežinėti. Tai muitinė buvo postas snaigė gamykloje, viską buvo patikrinta, užplambuota, davažiuodavo traukinė iki sienas Baltarusijos, Lietuvos muitinė pagal konservatorių pageidavimą iškrovė tas visus šaldytuvus, vėl pakrovė, sugadina kokį 200-300%, dar sunkios buvo priduoti, paskui vis kažką tai iškodavo, bet nestabdydavo, suprantat? Pone Uspaskichai, toks klausimas jau čia iš manęs, sakykime, klausant. Kokia jums nauda buvo iš to, kad, kaip jūs sako, tarptautinė kompanija čia išveždavo produktus? Nu, Vikondai kokia nauda iš to buvo? Pas Viktorą Uspaskich yra biznis ne tik Lietuvoje. Yra ir keliuose šalyse pasaulyse. Ten dirba vaikai, dar kažką, tai visą kitą. Tai pinigai ten susėdavo. Į ten pastatyti didelį centrai, didelis biznis ir visą kitą. Tarptautinė kompanija. Jo, ne tik apie Rusiją. Rusija yra, Amerika yra ir kitose šalyse. Baltarusija nėra. Ja. Tai vat, todėl pinigai taip keliadavo. Ten statydavo. Tarp kitko, ir Skirmantui klausimas. Jūs tai drąsiai pasakėt, kad aš ten pastačiau bažnyčią Rusiją už Lietuvos mokesčių mokėtojų pinigų. Nu, Skirmantai, nu, net nesalidžiai. Leiskite atsakyti. Tai Vikonda gynė užsienyje dirba. Vikonda dirba čia. Tai nauda čia. Turi būti čia. Tai aš ir klausiu, kokia nauda Vikondai. Jeigu Vikonda nedalyvavo šitame biznėje, dalyvavo jiems gyla, tai kodėl turi Vikonda mokėti? Jeigu jūs man leistumėt vieną sakinį, ar ne, jūs kalbat apie tai, ne Vikonda mokėjo ir ne Uspaskichas, už gamtinės dujas mokėjo žmonės, mokėjo tai, kas jiems buvo pasiūlyta, nes jie neturėjo alternatyvos. Tai aš prie to ir ateinu. Jūs galite paneigti arba patvirtinti, tai yra mano įsivaizdavimas. Gazpromas ir su Stoniu, ir su jumis, ir su kitais darė labai paprastą dalyką. Pirmas dalykas, jisai susirasdavo žmonės, kurie jam buvo naudingi čia Lietuvai daryti ir politinę įtaką, ir verslo įtaką, ir kokią nori tik tai įtaką. Antras dalykas, labai trumpai, aš esu įsitikinęs, kad per tokias tarpinės schemas pasinaudodavo ir patys Gazpromo įvairaus lygio vadovai pasipelnyti patys, arba ten visokie KGB kadriniai vadovai buvę darbuotojai, kurie galėdavo tiesiog pasimti dalį pinigų tokiais būdais, nes niekur kitur skaidriai dirbantys. Faktai, jūs demagogija. Tarpinių schemų jūs nerasmėt. Ne, tai šitoje vietoje tik tai pasidalinau savo įžvalgą. Aš tai, ką kalbėjau epizode, aš kalbėjau faktais. O faktas yra tas. Jūs, Vikonda buvo jūsų antra bendrovė. Jūs iki tol dirbot su virintoju. Po to jūs tampate labai galingų, įtakingų žmogumi. Nu ir tai nėra agurkėliai, tai nėra dar kažkas. Tai yra vat, būtent šitie dalykai. Tiesioginis eteris. Trys diplomai. Vienas. Plechanovo akademija, KTU ir psichologija. Prieš 5 metus apginta. Galima pažiūrėti. Pažiūrėsit. Aš dabar noriu pasakyti. Vat jeigu kas nors įrodys, kad šitie dokumentai falsifikuoti ir neišduoti šitų institucijų mokslinių, man sumokėsiu 100 000. Jums, žiūrovams, jeigu kas nors įrodys, kad šitie dokumentai, diplomai, falsifikuoti. Todėl baikit apie išsilavinimą. Aš su jūsų išsilavinimu ir visa kita, jūs savo diplomus galite sudeginti arba nukanalizuoti, todėl kad jūs nesuprantat, apie ką kalbat. Aš vat, kalbu iš galvos viską. Galiu nupaišyti, paskaičiuoti viską iš galvos, be jokios popierius. Todėl dar kartą sakau, šitą schemą visą ir tai, ką jūs kalbat,
kaip Gazpromas davė, tai aš galiu jums pasakyti, yra liudininkų. Į Gazpromą mane nuvežė Lietuvos dujos generalinis direktorius, pavaduotojas ir ministras tuo metu. Kas mane, ministras? Aš dabar neatsimenu jo pavardį, bet galima pažiūrėti tais metais. Mane nuvežė į Gazpromą, supažindina mane su Gazpromu jie. Lietuvos dujas viršininkai. O iš kur jie jūs pažinojo? Todėl, kad aš užsiminėjau, statydavau magistralinius dujotikės Lietuvoje, turėjau savo firmą. Aš tik tai patikslinsiu vieną labai paprastą dalyką. Dėl jūsų diplomo Plechanovo universitete, čia irgi ne mano, aš apie tai epizodą net neatsimenu ar minėjau, tai buvo kilęs skandalas dėl to, kad buvo tiesiog paaiškinta, kad tai galėjo būti fiktyvus diplomas ir to neįmanoma nei įrodyti, nei paneigti. Be jokios abejonės Rusijai esanti įstaiga mokymo, jinai pateiks tokią informaciją, kokia bus reikalinga jums. Bet šitoje vietoje... Bet aš šitoje vietoje... Tai ūgi yra. Gerbiamas Viktoras, bet šitoje vietoje po to, kai jūs... Po to, kai jūs jau pabuvote pakankamai ilgą laiką versle ir politikoje, aš manau, kad diploma jau nebėra toks svarbus dalykas. Ar ne? Aš manau, kad yra žymiai svarbesnių dalykų, apie kuriuos galim pasikalbėti. Šitie diplomai patvirtina, ką aš turiu savo galvoje. Jo, ir būtų įdomu ištraukti bendalį to, ką jūs turite savo galvoje. Aš galiu jūsų taip pat paklausti, čia skaudi istorija, su manim irgi daug kalbėjosi žmonių, aš net nesistikėjau, kad jinai tiek yra gyva. Edmundas Jakubauskas, jums yra pažįstamas asmo? Buvo pažįstamas asmo. Bet aš noriu, kad jūs vis tik taip praeitų dabar prie juodosios buhalterijos. Ir prieėsim prie Lietuvos. Gerai, iš karto prie juodos buhalterijos, nes mes galime ją pabaigti, nes tai yra paskutinis epizodas, ir dar laiko labai daug lieka. Bet Edmundas Jakubauskas yra žmogus, kuris išvažiuoja tvarkyti Jungtinės Amerikos valstijos verslo reikalų. Jisai verslo reikalais yra susijęs su jumis, paskambina savo sūnui, dukrai, pasako, kad grįžta ir yra randamas, na, sakoma, nusižudęs, o šiaip nužudytas, pasmauktas telefono laidu savo viešbučio kambaryje. Man net yra, na, gerai nepasakosiu detalių. Klausimas, kaip jūs tą istoriją vertinate, nes jinai buvo siejama su jumis? Vat, Skirmantai, vat reikia būti sąžiningu iki galo. Kreipkitės į Lietuvos prokuratūrą. Lietuvos prokuratūra kreipėsi ir gavo atsakymą iš Amerikos prokuratūrą, kur gavo aiškiai išaiškimą, kad jis nusižudė pats. Jo, bet aš tik tai patikslinu. Ne, jūs komentavot iš savaip. Yra įrodymų, kad jį kažkas ten nužudė. Bet yra prokuratūros Amerikas, aš ir ten nupirkau kažką. Jo, aš nekaltinu, kad nupirko, aš tik tai galiu pasakyti du faktus, kad jisai su artimiausiais žmonėms susisiekė, kad jį pasitiktų, bet man svarbesnis dalykas ne tai. Pamirštam prokuratūras, jūs visą laiką ir prokuratūras referuojat. Kokį jūs turėjot su juo neišspręstą ginčą? Su juo aš neturėjau jokių, bet jis atvažiavo kažkada tai Kėdainių, ne vienas turbūt. Dar buvo žmonių, pasiūlė tokį biznį, nupirkti laivą, ten už sumą pinigų, atremontuoti laivą ir parduoti, ir iš to uždirbti. Aš pats neužsiminėjau to, aš tik finansavau šitą dalyką, aš atidavau šitą programą vadybininkam, jie dirba. Rezultatas labai paprastas. Nupirka laivą, pradėjo remontuoti, sumą pareikalavo, remontas pareikalavo dvigubai ar trigubai daugiau, negu jis pristatė programą. Mes nuėjome į betą, arba tie vadybininkai nuėjo į betą su šitą programą ir atsisakė jokių dalykų. Ir pardavė su minusu gal $1 milijoną šitą laivą. Viskas, ką turėjo su juo. Jam turbūt šitą aferą nepraėjo su manim, nepraėjo kokią nors aferą su kitu. Žmonės taip ir baigė savo gyvenimą. Taip kaip šitas Barisovas ar kaip Londone pasikorė milijardierius ir visą kitą. Jie baigė, todėl kad afiora visą laiką, žinai, neša tave laikinai. Viskas. Jo, aš nematau prasmės dabar labai detaliai tai, bet man buvo šitas klausimas labai įdomus. Jeigu mes dar laukiam klausimų, šiek tiek susijęs klausimas. Aš turiu klausimų, tai gal pabaikit ir... Nes yra dar vienas personažas, apie kurį aš dažnai kalbu, kuris irgi turi finansinę naudą iš tokių situacijų, kurios yra susijusios su mirtimi. Aš labai konkrečiai kalbu apie poną Pukelį, kaip tik dabar ruošiu epizodą apie jo valdomą verslą, kuris ponas Pukelis, ponas Švinius galbūt geriau žinomas. Ir jūs... Aš kalbu apie tai, kad, pavyzdžiui, dabar darau epizodą, irgi Rusijoje yra nusižudęs asmuo, o jo verslo dalis dabar valdoma pono Pukelio ir jo šeimos. Mes apie tai dar pasikalbėsim atskirai. Jūs su juo nekartą susitinkate. Atiduosiu, nepergiuosiu. Jūs nekartą su juo buvote susitikęs. Tai yra jūsų draugas?
nei draugas, tiesiog pažįstu į plėžiavį, buvau matęs ir restorane buvau matęs specialiai. Jūs susitinkat prie Seimo, va, ten kinų tam restorane ir taip toliau. Apie ką jūs kalbate su... Specialiai susitikimus nedarim. Žmonės, kuri turi teisę laisvai vaikščioti po Lietuvos žemę, neieškami. Aš su visais sveikinuosi, su visais kalbu, kur čia problema. Ar jūs pasakykai, žmonės prašo jūsų kaukę užsidėti? Galima aš paklausyti paskutinį klausimą su to susijusi, nes man jis irgi svarbus daromai temai. Ar kada nors ponas Pukelis prašė jūsų kokių nors paslaugų susijusių su jo verslais arba su jūsų politinė įtaka? Ne, niekada su juo neturėjau jokių verslų, jokių finansinių dalykų. Ir jis nieko neprašė jūsų, sako? Neatsimenu, gal ką nors ir prašė, bet nu neatsimenu. Aš žinau, kad neturėjau jokių verslų su juo. Aš dar porą klausimų Paulinui Malinauskui. Kokią įtaką darėte ir turėjote tuo metu, kada buvote Sauliaus Skvernelio patarėjų ir vyko valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos direktoriaus konkursas? Jokios įtakos neduriau, niekaip su to nebuvau susijęs, o klausimas susijęs su manim tuo, kad vartotojų teisų apsaugos tarnyboje dirba mano žmona, dirba 15 metų, jokiai politiniai partijai nepriklauso ir dirba tose pačiose pareigose, į kuriuose pradėjo dirbti, padarė karjerą iki skyriaus vedėjos. Tai čia tas klausimas man buvo visą laiką priminamas, tai aš drąsiai atsakau, ta prasme viešai tai atsakau. O... Čia ir yra pratesimas klausimo, kai vyko reorganizacija toje tarnyboje, jūsų žmona sujungus du skyrius išlaikė vedėjos pareigas, ar tai nėra nepotizmo pavyzdys? Tai jinai, mano žmona, niekada nepriklauso jokiam politiniam partijom ir dirbo tam pačiam darbe 15 metų. Jinai išlaikė tas pačias pareigas, kuriuose dirbo, kai mes dar susipažinę nebuvom, o mano žmonai, mes jau santokai gyvenam, mano vyriausiai dukra yra 13 metų, tai jūs galite įsivaizduoti. Aš žinau klausimus, nes visą laiką praskanuojama yra mano praeitis. Tai taip, mano žmona ten dirba ir jinai man dirbant premjero komandoje nepadarė jokio karjeros šuolio, nieko nepadidėjo nei jos pareigos. Ten, kur ir buvo, ten ir liko. Organizacija buvo, jinai tapo to paties skyriaus, kuriuom ir vadovavo, liko vadovė. Dar trumpai, čia klausimas susijęs, suprantu, kad su tuo, ką jūs teigiate apie poną Uspaskichą, kai kuriems žmonėms atrodo, kad jūs labiau demonstruojate neapykantą nei objektyvumą poną Uspaskicho klausimu. Tai klausimas, kokia tai neapykanta yra. Pono Uspaskicho mano pozicija yra visiškai aiškia, aš apie tai esu labai daug kalbėjęs. Tai pono Uspaskicho praeitis man asmeniškai jokių simpatijų nekelia ir aš to niekada neslepiu. Yra žurnalistai, jeigu mes kalbame apie žurnalistus, kurie sako, kad yra visą laiką objektyvus, aš šiuo metu nesu žurnalistas ir esu subjektyvus. Ir mano vertinimas pono Uspaskicho yra vienareikšmiškas. Tik tai mes čia kalbėdami... Labai gerai, kad vyrai jums nepatinka. Tik tai, man atrodo, mes čia kalbam daugiau mažiau faktais. Tai ponas Uspaskichas lygiai taip pat pateikinėja, kloja ant stalo faktus. Aš, pavyzdžiui, buvau premjero patarėjo ten 3 metus. Ponas Uspaskichas irgi apie mane komentarus, pavyzdžiui, rašė, jis galėtų sakyti, Malinauskai, va, žiūrėk, tu čia prisidirbai, čia va apie tave kyšius. Man tai neįdomu, ką jūs darėt. Nu tai va, dėl to, kad nėra labai prie ko prisikabinti. Ne dėl to, aš nesidomiu kitais. Gerai, trumpa pertraukėlė, po jos vėl grįšime, dar bent pusvalandį turėsime pokalbį. Topo centro gimtadienį švęskime kartu. Jau dabar Electrolux orkaitė su pirolize tik 389 €. O Beko skalbyklėms su SteamCure technologija leasingas be jokio pabrangimo. Daugiau informacijos topocentras.lt. Nurofen žino, kad sveiki vaikai mėgsta žaisti. Bet kartais užklumpa karščiavimas. Todėl Nurofen Forte Strawberry ir Nurofen Forte Orange veikia iki 8 valandų. Jūs rūpinkite žaidimais, mes pasirūpinsime karščiavimo slopinimu. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti, kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Tarptautinis literatūros festivalis Vilniaus lapai. Šiaurė. Lapkričio 11-14 dienomis. Dalyvauja Jonas Hasen Kemiri, Jonesbiu, Sofi Oksanen, Marius Ivaškevičius, Rolandas Rastauskas, Fernanda Melčior, Paulina Pukytė, Laima Kota ir kiti. Informacinis partneris Delfi, remėjai. Iki švarusis šeštadienis.
Šį šeštadienį su iki kortele kūdikių kosmetikai, sauskelnėms ir maistui net 25% nuolaida. Iki! Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensive. Jo formulė įsiskverbė į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudė gerklės skausmui. Su Strepsils Intensive. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Delfi Plus. Išskirtinis ir išliekamąją vertę turintis turinys. Praplėskite žinių horizontų su Bloomberg ir The Economist verslo naujienomis lietuviškai. Net 400 naujų turinio vienetų kiekvieną mėnesį, kurios kuria pamėgti autoriai. Edmundas Jakilaitis, Dailius Dargis, Giedrius Drukteinis, Agnė Kulitaitė, Saulius Čaplinskas ir kiti. Pirmieji pamatykite iš ankstinės tekstų ir video laidų premjeras. Delfi Plus. Maža didelių žinių kaina. Dar niekada nulis nebuvo toks svarbus. Ženkime milžinišką žingsnį kartu, kad paliktume kuo mažesnį pėdsaką. Žalioja energija – tai greičiausias kelias į švaresnį ateitį. Prisijunkite prie kelionės nulio link. Prisijunkite prie NFIT. Iš gimtadienio ratais išvažiuojam! O nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele kilogramas lietuviškų bulvių tik 29 centai. Šviežias viščiukas tik euras 49 centai. Vilkyškių pieno produktams su juoduoju katinu 20, gyvūnų prekiams 30, o buitiniai chemijai net 40% nuolaida. Iki! Nurofen žino, kad įtempta veikla gali sukelti galvos skausmą. Bet skausmas neturi sugadinti jūsų dienos. Pajuskite Nurofen Forte Express veikimo greitį. Jūs rūpinatės suplanuotais darbais, mes greitų galvos skausmų malšinimu. Nurofen Forte Express. Gyvenimui įtaką daro raumenų ir sanarių skausmas. Išmėginkite vaistinį pleisterą Nuroflex su ibuprofenu. Malšina skausmą ir uždegimą iki 24 valandų. Tik kartą priklyjavus. Nuroflex. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Išvaizda gali būti panaši, tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Kai dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų, pajuskite skirtumą. Livin. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurių ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas priglūdė. Didesnis man tinka labiausiai. Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atras, kas tau maloniausia. Ploniausiai Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį rinkėsi tu. Iki gimtadienio proga apsipirkęs su iki kortele bent už 10 eurų. Laimėkite vieną iš trijų elektromobilių Volkswagen ID3. Iki. Pirmi skaudamos gerklės požymiai? Pradėk tinkamai rūpintis iš karto. Su Strepsils Honey and Lemon. Vaistas jau po 2 minučių malšina gerklės skausmą. Pasakyk gerklės skausmui viso gero. Su Strepsils Honey and Lemon. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Apie ekologiškus produktus galima kalbėti ilgai. O trumpai tai auga. Apie tvarų gyvenimo būdą. Ekologija ir mūsų planetos išsaugojimą. Gal viskas yra daug kitaip ir gal mūsų tas suvokimas yra ribotas. Pokyčiai prasideda nuo mūsų. Visuomenės mąstymo pasikeitimų tai reikia dabar ir greitai. Išpakuota. Sekmadienį 11.30 per Delfi TV. Šiandieną laidoje iš esmės Viktoras Uspaskichas ir Skirmantas Malinauskas. Dar gal ta Jengilos tema, užbaikim jau iki galo, kiek įmanoma čia pasiaiškinti per neilgą laiką. Ponia Uspaskichai, man dabar toks klausimas kyla. Čia kaip ponas Malinauskas teigia, kad Jengila buvo įsteigta Mergelių salose, tai yra offshore'inėje zonoje. Jungtinės karalystės offshore'inėje zonoje, Mergelių salose. Kodėl?
Tai buvo patogu tada. Ką reiškia patogu? Tada buvo patogu, daug kas kūrėsi ten, offshore'inį kompaniją. Taip, bet ne šiaip sau kūrėsi žmonės offshore'inėse. Taip, teisingai, tai yra offshore'inį kompaniją kūrėsi, ta kompanija, kuri dirbtų tarptautinėje rinkoje. Mhm. Kodėl, pavyzdžiui, independentas nupirktas per offshore'ą? Atsakykit man. Vat, vyriausybė dirba žmogus. Atsakykit, kodėl per offshore'ą? Va čia yra klausimas, vyriausybė, valstybė perka iš offshore'o, o čia kompanija, privatus asmo. Ne, tai offshore'as, jengilas yra visiškai aišku, tai yra mokesčių klausimas, jie patys to ar neslėpia, o taip. Independence klausimas, kad tai yra kaip yra registruotas SGD terminalas. Apie tai atsakinėjo Rokas Masiulis, mes galėtume visą laidą padaryti labai labai ilgą, bet už jį diskutuoti aš irgi nenoriu, jisai galėtų tikrai pateikti. Aš irgi nenoriu, bet... Independence atneša tik žalos valstybė, nenaudos. Bet ponia Malinauskai, jūs vieną tokį labai sakinį irgi savo tame epizode sakote, kad ponas Uspaskichas pasinaudojo situaciją, kada Lietuva buvo visiškai priklausoma nuo Gazpromo, ir turbūt čia jūs irgi nepaneiksit, kalbant apie tos 96 metus, ar ne, ir sukūrėte modelį, kuris nepadidino tos nepriklausomybės, tiksliau nesumažino tos nepriklausomybės, o kaip tik tai padidino. Tai ponas Malinauskas, suprantu, kad čia ne tik kelia tą mokestinį klausimą arba piniginį klausimą, bet ir apskritai tokį energetinės nepriklausomybės klausimą. Aš kalbu net ne apie klausimą, o turbūt geriausias atsakymas yra toks, kad kažkuriuo metu labai nemaža dalis Lietuvos įtakingų žmonių maitinosi iš to paties Gazpromo. Jūs esate tame tarpe, ne tik jūs, čia sakau, ir ponas Stonys, ir ponas Bosas, su kuriuo jis politinę karjerą darė ir taip toliau. Tai man klausimas, kaip pasisekė, vat vieniem nepasisekė prie to prieiti, kitiem pasisekė praturtėti geras schemas, kaip jūs paaišot sukurti. Daiva, aš noriu jums pasakyti vieną dar kartą paprastą dalyką. Lietuva neturėjo galimybį mokėti, gaudavo dujų ir neturėjo galimybį mokėti. Tai kas nuo ko priklauso? Viktoras Uspaskich sukūrė kliringą programą, kuri išveždavo Lietuvos prekį. Tai čia yra laisvė, tai yra kaip gamtiniai ištikliai, tai kaip tik sumažina nepriklausomybę. Ir jeigu kalbėti apie kiekį, ten sako nepriklausomybės, tai šitas kiekis per 32 nepriklausomybės metus atitinka tik vieną mėnesį apyvartai viskas. Tai ką ten uždirbsi, kad ten nepriklausomybės sukursi. O jengyla svarbiausia, jis darydavo kelis metus, organizuodavo išvežti prekį iš sandėlių, kurie pūdavo, jūs nesivaizduojate. Tai bet jums nereikia jengylos, jūs pats galėjot tai daryti. Pavyzdžiui, kombikormai, todėl kad čia jengylą nereikėjo daryti ūkinį veiklą, jinai tik nupirkdavo, išvežtavo, viskas. Ir padarydavo užskaitį, ateidavo dujas už to prekį. Gerai, ponios paskaip, bet nupirkdavo už savo pinigus. Tai Vikonda galėjo tai daryti, kodėl Vikonda negalėjo tai daryti, todėl kad visą apyvartą eidavo su 40 maždaug Rusijos miestų. Reikalinga buvo tarptautinė kompanija ir ta, kuri mažiau moka mokesčius. Prie ko čia Lietuva ir visa kita. Tai Lietuva turi padėkoti už šitą dalyką. Kodėl dabar visas pasaulis nemoka Lietuvai mokesčius? Ot, čia yra tas pats galima klausimą užduoti. Ir šitoje vietoje, modelis... kaip Skirmantas sako, kad kaip tai pavyko, dar kartą sakau, mane nuvežė į Maskvą, į Gazpromą supažindina Lietuvos dujos vadovybė ir tai galima įrodyti labai paprastai. Generalinis direktorius, jo pavaduotojas, iš ministerijos važiavo kažkam, man atrodo ministras. Tai kas tuo metu ministras reikėjo prisiminti 96-aisiais buvo? Pats svarbiausias dalykas, viskas tvarkoja. Tiesiog mes, ta istorija yra priminta, jinai kiekvienas matyt pasidaro savo išvadas. Aš tiesiog galiu pasakyti labai paprastą dalyką. Mes galim sakyti, kas Lietuvai naudinga, kas naudinga ir kas nenaudinga. Man atrodo, visiems visiškai akivaizdu, kad priklausomybė nuo Gazpromo nenaudinga. Ponia, jūsų kurie... šitas modelis juk nepaneigė to prokuratūros iškelto ieškinio. Paneigė visiškai. Nepaneigė, nes todėl, prokuratūra... Jūs jį paneigėte, sakydamas, kad konservatoriai norėjo su... Taip, o teismai išnešė sprendimą, kad jengyla neteisminga Lietuvos teisma. O šitas ieškinys baigis senaties terminas jam buvo, taip. Kaip ir juodosios buhalterijos bylai. Tai gal pereikim prie... Jiems galėjo tai lengviau galbūt padaryti, todėl kad
jos spaudė tokį Landsbergį ir visą kitą. Pas Landsbergį vaikščioja per Lietuvos televiziją su studiją su šitą schemą. Bet nieko nesupranda. Jis jeigu moka groti, tai reiškia, kad supranta šitose schemose. Landsbergis, Vytautas. Tai jeigu jo apie Landsbergį, tai galima apie juodą buhalteriją ir vėl kalbėsit apie Landsbergį garantuoju. Mano mintis yra, kalbant čia, viskas yra labai panašu, viskas yra pagal vieną krupalį toks jausmas. Nu, vat, juodoji buhalterija, atrodo, tiek laiko trunka byla, jin tiek kainuoja valstybė, tokie resursai mesti. Yra aiškiai nustatyta, 7 milijonai neteisėtų pajamų, 4 milijonai neteisėtų išlaidų. Yra gana tiksliai nustatyta, kas nešė, kokia sumas, kaip jos buvo leidžiamos, ar ne? Ponas Gapšys nubaudžiamas, jūs esate nubaudžiamas. Pone Vonžutaitė, jeigu aš neklystu, nubaudžiami baudas nuo 4000 iki 7000 eurų. Jūs europarlamentaras, ponas Gapšys Seime, visi laimingi. Kaip jums atrodo, vat, Lietuvos žmonės tokį teisingumą matydami, kaip jie jaučias? Ačiū dar kartą už šitą klausimą ir šitą organizuotą dalyką. Šitą supratat, kad jums... Aš galiu dar, nu, gerai, po to užduosiu, nes žiūrovai klausia jums dar apie tos mokesčius. Kažką padaryti. Nes teismai visi, jūs genitisėjai, neprakurovai, jums... Pone Spasky, kol nepradėjot piešti, vat štai žmonės klausia, nu kodėl jūsų manimų blogai yra sumokėti mokesčius Lietuvoje? Tai viskas gerai ir visos įmonės, kurie dirba Lietuvoje, mano, jie moka Lietuvoje mokesčius. Tai kodėl vat paklauskit Numavičius Maksimo Vilnius prekybą, kodėl jo tinklas Lenkijoje moka mokesčius Lenkijoje, o ne Lietuvoje, kodėl? Todėl, kad ten jis dirba. Pat ir atsakymas paprastas. Tos įmonės, kurie dirba čia ir moka mokesčius. Ir tarp kitką galiu pasakyti. Viktoras Uspaskich sukurta verslas Lietuvoje per visą tą laikotarpį įnešė į Lietuvos ūkį daugiau negu milijardą eurų įvairių pavidalų mokesčių atlyginimų ir taip toliau. Viskas. Aš tik galiu vieną sakinį. Nežinau, turbūt, nes čia ne apie Viktorą Uspaskichą, man tik tai visą laiką, aš kai ir žurnalistų anksčiau dirbdavau, būdavo įdomu, kai verslininkai sako, mano sumokėtų mokesčių suma yra milijardas. Jūs sakykit, aš uždirbau, Lietuva man suteikė galimybę uždirbti 10 milijardų, nuo kurio aš milijardą sumokėjau. Ta prasme, sumokėtų mokesčių suma tik tai rodo, kaip sėkmingai jūs pasinaudojate Lietuvoje verslo sąlygomis, konkurencinė aplinka ir taip toliau. Juk tai parodo, o ne tai, kad jūs nusipelnėt kažko ypatingai mokėdamas. Va. Kodėl tada pagal toks sąlygas šimtai tūkstančių įmonių bankratuoja? Kodėl? Atsakysi galbūt paskau, bet dabar noriu pasakyti labai paprastą. O šitas požiūris išlugda mūsų valstybį ir klampina į skolas. Žinot, vieną savo pranešimą darė Reiganas New York universitete, tarp kitką tame universitete studijavo mano sūnus. Ir jį paklausė studentai, ponė prezidentė, pasakykit man, vat mūsų valstybė yra tokia jauna. Mums nėra į ko lygiuotis, nėra herojų. Žinot, ką pasakė teisingas prezidentas, tarp kitką. Jūsų herojai, mūsų herojai Amerikos verslininkai, jie sukūrė šitą valstybę. Ir dar pasakė Reiganas, kad neklaus, ką tau gali duoti valstybė, klaus, kad savęs, ką gali duoti jai. Tai vat ir galiu pasakyti, tai vat jo pagarba verslui, padarė valstybį turtingiausią pasaulyje. Vat iš to mokinkitės. Nebijot, nes verslo tikrai geriau. Einam toliau. Kaukė, jūs užsidedat pirmiausia? Gerai, nukrintam. Mm-hmm. Nosis mažas. Mm-hmm. Jodai buhalterija. Jodai buhalterija darbo partijas. Mm-hmm. Sakiau, ačiū už klausimą. Labai paprasti dalykai. Štai yra darbo partija ir jo byla. Viską vyksta teismo procesai. Yra kalbama, kad atėja nelegalūs pinigai į darbo partiją. Čiok cituoja, taip prokuroras daro kaltinimą aktį. Yra išėję pinigai paslaugų tikėjams. Išėję pinigai. Čia kažkas tą davė pinigai, tai yra kažkokios bendrovės. Nu, nesvarbu, ar kas nors davė darbo partijai pinigus. Taip traktuojama byloje.
Ir Viktoras Uspaskich teismo posėdžiui pateikė raštišką prašymą prokurorui, teismui, iškvieskit šitus bendrovės liudininkus, todėl kad jūs apie juos kalbat. Tie, kurie davė pinigus nelegalės, todėl kad jeigu jie atsidūrė nelegalės, tai reiškia čia nelegalės, ar ne? Ir tie, kurie gavo pinigus nelegalės, taigi nelegalės, kur jie nelegalus pinigus deda? Lietuvos įmonės. Ir ką daro prokuroras, generalinės prokuratūros prokuroras? Užginčia šitą prašymą ir neiškvičia šitus liudytojus. Gerbimieji, grandinėlė yra. Yra tikėjai, gavėjai, yra paslaugų tikėjai. Šitoj byloje turi visi dalyvauti. Visi dalyvauti. O prokuroras paėmė, sako, ne, jos nereikia kviesti. Šitus nereikia kviesti. Ir reikia teisti tik darbo partiją. A pinigų ten nesurado. Galima aš pasitikslinsiu šito vietoj. Gal jūs patiešt irgi norit, ką jūs čia parodėte, ar ne? Čia yra tipinė vakaras. Politinės korupcijos schema, ar ne? Vieni duoda kišį politiniai partijai, kuri valdžioje yra įtakinga, o kiti iš politinės partijos gauna kišį, pavyzdžiui, už viešimą ir taip toliau. Tai jūs gal galėtumėte dabar, pavyzdžiui, viešai papasakot, kas jums davė kišius, kas gavo? Taigi labai paprastas dalykas. Aš gi apie tai kalbu. Aš ir paprašiau iškviesti. O jūs pats nežinot, kas nešė juos? Klausykit. O dabar jūs leiskit man kalbėti. Prokuratūra sako, kad yra. Tai aš pasakiau, iškvieskit. Jeigu aš žinočiau, aš jos pats iškviečiu, bet negalėčiau iškviesti, to, kad yra teismo sprendimas. Tai vat šitie yra palikti. A čia yra nelegalus pinigai. Tai svarbiau turi būti šaltinis, iš kur pas jos nelegalus pinigai. Viktorai, bet tai leiskit, tik tai jūs ekonomistas. Šitos bendrovės, kurios nešia kyšius, jos gali nešti visiškai legalius pinigus. Aš uždirbu atlyginimą, atnešu Viktorui Uspaskichui, nori paremti darbo partiją. Va, prašau, 10 tūkstančių. Mano pinigai legalus. Jie nelegalus virsta čia. Skirmantai, su visa pagarba. Taip. Aš tau nesiai paprastai pasakiau, nukonalizuok savo diplomą. Todėl, kad jeigu jie fiziškai legaliai, jie turi savo buhalteriją to pažymėti ir pristatyti mokesčių inspekcijai, o to nepristato. Taip, čia jau yra kitas klausimas. Aš jau pasakiau, iš kur tada, jeigu nelegalus pinigai, tai iš kur jie atėna? Jie legalius pinigus paverčia jūsų nelegalių kyšių, tai yra akivaizdu. Tai klausimas, bet kas nešia tai? Vat pasakykit. Tai aš ir irgi norėjau paklausti, todėl, kad apie tuos pinigus didelius kalbėjo tik vieną, pasamdyta buhalterė, užvirbuota, kurie atsisakė visų advokatų ir visą kitą, pati, kuri šitą bylą. Todėl šitoje byloje turi dalyvauti visą grandinę. Visą grandinę. A prokuratūras? Ne, mums įdomu tik darbo partija. Ir baigėsi tada jūs teismas. Darbo partijos pirmininkas, jūs nežinot, kas jūsų didžiausi partijos remėjai? Klausykit, aš viską žinau. Tik aš paprašiau užkviesti, jeigu nekviečiami šitoj grandinėlį visi, to bylos nėra. O kas iš 7 milijonų jūsų vatakimis daugiausia skiria prisidėjo prie darbo partijos? Klausykit, 7 milijonai buvo surasti popieriuose arba vienos buhalterės galvose, ne darbo partijoje. Jų nebuvo, sako? Ne darbo partijoje. Bet teismas nustatė. Teismas jį nustatė tik pagal šitą, bet teismas suprata, kas čia yra ir todėl išteisina apeliacinis teismas ir aukščiausias teismas. Ne, jūs liekat nutistas, ką išteisina. Nutis, taip, vieną mėnesį algos atėjo, todėl, žinot, dėl ko nutistas. 2003 metais, kada kūrėsi darbo partija, iki darbo partijos griežtos atsakomybės politinių organizacijų nebuvo iš vis buhalterijas. Griežtos, galima buvo teikti ar neteikti savo remėjai ir visą kitą. 2004 metais, kad gavote Uspaskichą, išėjo dar vienas teisės aktas. Už politinius organizacijos buhalterija vienasmeniškai atsako politinės partijos vadovas. Tai galima buvo tiesiog parašyti Viktoras Uspaskichas. Ne, po, čia man buvo mano supratimu, jūs buvote precedentas, tiesiog to nebuvo iki to laiko, tai jūsų byla buvo precedentas. Ne, klausykit, jūs suprantat, iki man netapus partijos pirmininku, nereikėjo, kad už politinių organizacijų atsakytų vadovai, buhalterija, o politinė partija, tu pas mus buvo, apie 30 buhalterių. Gali ir suklysti, gali ką nors ne taip, čia buvo užvirbuota. Bet čia tokiom sumom suklysti, tai čia jau reikia rimtai suklysti. Suprantat, togi yra net nustatyta šitą tyrimo, kada buhalterė... Ant stalo nepieškit, ponios pasakyti. Neturiu, aš sakau, be popieriu. Kada ant stalo buvo
parašyta 500 litų ir, nei, ir, ir įrodė tyrimas, todėl kad buvo tyrimas, įrodė, kad ana dar rašo, dar 500 prieš šitą. Teisme buvo įrodyta. Vat šitą pasamdytą buhalterį, vat iš ko auga sumas. Tai betgi jūs ją pasamdė, tai kas ją pasamdė? Ne, aš pasamdžiau. O kaip jį atsirado pas jūs partijoje? Aš net nepasirašiau, tai priimė kiti, bet jis paskui buvo užverbuota vaizdai. Žiūrėkit, kurio bėda, mes negalim tikrai, ir čia teisėjai valstybė, mes negalim ginčyti teisme nustatytų faktų. Taip. Tai yra jau net aukščiausio teismo sprendimas priimtas. Tai viskas tvarkoje nustatė, bet taip. Jūs supratat, kas davė, todėl kad buvo praktiškai to pirmos instancijos teismą paneigta ir apeliacinis teismas atšaukė tą pagrindinį straipsnį. Jo, bet... Ir galiu pasakyti, tai buvo įtaka Grybauskaitės. Jie visi pirmos instancijos po to buvo paaukštinti, o prokuroras buvo padarytas metų prokuroru. Čia Veidės, kuris bankratavo, paskyrė ir visą kitą. Tai yra politinė byra. Jeigu yra byla, jeigu valstybė nori viską išaiškinti, tu turi figuruoti visi, o ne tik darbo partija. Ponios pasakai, yra tų politinių bylų, kurios subliuško, yra tikrai tyrimų, bet jūsų tai ne. Bet subliuško ir mūsų. Nu ne, nu yra sprendimai. Ne, mane nutėsi todėl, kad tu čia ketvirtais metais priimė sprendimą, teisinį aktą, kad politinių organizacijų vadovų vėzant asmeniškai atsakai, čia nesvarbu, buhalterijas gali sukristi, atsakys vadovas. Žiūrėk, bet jūs pametat mano galvą esmę, aš norėčiau prie jos grįžti. Buvo daug politinių bylų, tai mes galim kalbėti apie liberalų sąjūdį, kuris buvo kaip partija teisiama ir yra, mes galim kalbėti apie tvarką ir teisingumą, kuri dabar jau yra pertvarkyta ir išrinkta į gabaliukus, bet mano mintis yra labai paprasta. Tai yra didžiulis procesas. Žmonės mato politinę korupciją, žmonės mato, kad yra neskaidri politinė sistema ir galų gale viskas virsta baudomis, kurios biudžetą papildo ten 15 tūkstančių eurų. Tai ką gali galvoti žmonės apie tokią valstybę? Vat mes kiek iš Alstom byla, juodosios buhalterijos byla, jūs sakote neteisminga byla, susijusi su Gengyla, toks jausmas, kad mes gyvename valstybėj, kad vat, kaip nuo žasies vanduo, nieko absoliučiai neįmano padaryti. Skirmantai, toks jausmas, kad jūs prokuroras ir teisėjas. Nu, ne, bet jūs teikėt dėja faikinius visokias informacijas. Nu, tai bent vieną pasakykite. Todėl noriu pasakyti. Vat čia buvo konservatoriai, socdemai, atsirado darbo partija. Piktis atsirado, nepatogumai, nepatogu, reikėjo darbo partiją suvalgyti. A jie kaip veikia, taip ir veiks. Todėl aš ir prašau, kad visi turi būti traukti į bylą. Tada būtų nustatytas teisingumas. Jeigu jūs norite turėti vieną Viktorą Uspaskichą arba darbo partiją, aš kovosiu ir kovoju. Apie šitą bylą sužino, žinot ką? Apie 200 tarptautinių organizacijų, 180 ambasadų. Jie tada sikanulė. Išverskite lietuvių kalbą, nes nežinau, kaip išsigando. Tai išsigando. Čia turbūt kitas vertinys turėtų. Mintis yra paprasta. Vat man, kadangi matau, kad laikas eina į pabaigą, man pačiam, vat, žiūrinti visas šitas istorijas, iš tikrųjų man yra baisu, nes mes gyvename valstybėje, kur toks jausmas, kad teisingumo labai labai stipriai trūksta. Ir kalbant ne tik tai apie Viktorą Uspaskichą, bet ir iš tikrųjų apie didelės politinės korupcijos bylas, apie kai kuriuos veikėjus, kurie užima labai aukštas pareigas ir sau leidžia neįtikėtinus dalykus, turėdami ypatingai spalvinga reputacija ir toks jausmas, kad net jeigu tu apie tai kalbėt pradedi, tu greičiausiai sulauksi daugiau problemų, negu tai, kad mes tas problemas, skaidrumo, sąžiningos politikos ir taip toliau pradėtume realiai spręsti. Tai mano atsakymas yra labai paprastas. Aš tikrųjų džiaugiuosi, kad aš turėjau progą užduoti keletą klausimų, aš beje mes simboliškai sėdim Delfi studijoje, jūs pats kažkada Delfi esate padavęs į teismą pona Bogdaną už tai, kad jis pasakė, kad jūs turite ryšių su spectarnybomis Maskvoje, kad jūs čia irgi galiu cituoti, kad jūs dergėte Lietuvą nuvažiavęs į Maskvą, jūs kreipėtės į teismą ir teismą pralaimėjote. Tai aš labai tikiuosi, kad pralaimėsite ir šitą teismą prieš mane, jum persekioti nėra nieko naujo. O iš savo pusės aš galvoju, jeigu iš tikrųjų Lietuvos teisėsauga, Lietuvos teismai yra pajėgus iš tokių milijoninės korupcijos bylų išspausti 7000 eurų baudą, tai gal pripažinkim, kad jų net neverta pradėti, nes valstybė tai pradaug kainuoja. Vieną sekundėlę, mes dar kalbėsim, dar ne laida nesibaigė, tai dar jūs galėsit, bet dar mums reikia į trumpą pertraukėlę padaryti.
mėnulis nebuvo toks svarbus, ženkime milžinišką žingsnį kartu, kad paliktume kuo mažesnį pėdsaką. Žalioji energija – tai greičiausias kelias į švaresnį ateitį. Prisijunkite prie kelionės nulio link. Prisijunkite prie NFIT. Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensiv. Jo formulė įsiskverbė į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudė gerklės skausmui. Su Strepsils Intensiv. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iš gimtadienio ratais išvažiuojam. O nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele kilogramas lietuviškų bulvių tik 29 centai. Šviežias viščiukas tik euras 49 centai. Vilkyškių pieno produktams su juoduoju katinu 20, gyvūnų prekiams 30, o buitiniai chemijai net 40 procentų nuolaida. Iki! Nurofen žino, kad sveiki vaikai mėgsta žaisti. Bet kartais užklumpa karščiavimas. Todėl Nurofen Forte Strawberry ir Nurofen Forte Orange veikia iki 8 valandų. Jūs rūpinkite žaidimais, mes pasirūpinsime karščiavimo slopinimu. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Tarptautinis literatūros festivalis Vilniaus lapai. Šiaurė. Lapkričio 11-14 dienomis. Dalyvauja Jonas Hasen Kemiri, Jo Nesbiu, Sofi Oksanen, Marius Ivaškevičius, Rolandas Rastauskas, Fernanda Melčior, Paulina Pukytė, Laima Kota ir kiti. Informacinis partneris Delfi, remėjai. Išvaizda gali būti panaši, tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Kai dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Iki švarusis šeštadienis. Šį šeštadienį su iki kortele kūdikių kosmetikai, sauskelniams ir maistui net 25 procentų nuolaida. Iki. Įsivaizduokite save toli nuo namų. Stovinti tik taip, kaip išėjote. Padėkite Lietuvoje esančioms migrantų šeimoms. Aukokite trumpaisiais numeriais. Žmogiškumas svarbiausia. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurių ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas prigludę. Didesnis man tinka labiausiai. Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atras, kas tau maloniausia. Ploniausiai į Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį rinkėsi tu. Nurofen žino, kad įtempta veikla gali sukelti galvos skausmą. Bet skausmas neturi sugadinti jūsų dienos. Pajuskite Nurofen Forte Express veikimo greitį. Jūs rūpinatės su planuotais darbais, mes greitų galvos skausmo malšinimu. Nurofen Forte Express. Gyvenimų įtaką daro raumenų ir sanarių skausmas. Išmėginkite vaistinį pleistrą Nuroflex su ibuprofenu. Malšina skausmą ir uždegimą iki 24 valandų, tik kartą priklijavus. Nuroflex. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Visiems jūsų poreikiams. Atraskite vartojimo paskolų palūkanas tik nuo 5 procentų. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Iki gimtadienio proga apsipirkę su iki kortele bent už 10 eurų. Laimėkite vieną iš trijų elektromobilių Volkswagen ID3. Iki. Pirmi skaudamos gerklės požymiai?
Pradėk tinkamai rūpintis iš karto. Su Strepsils Honey and Lemon. Vaistas jau po 2 minučių malšina gerklės skausmą. Pasakyk gerklės skausmui viso gero. Su Strepsils Honey and Lemon. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Teledu laisvas, laimingų žmonių internetas. Apie mokslą patraukliai ir šiuolaikiškai. Papasakosime trumpai ir suprantamai pačias svarbiausias mokslo naujienas. Įdomus pasakojimai ir eksperimentai laidoje Radikalus smalsumas. Pakalbėsime apie tai, ką galima rasti kažkur ten toli planetose. Šeštadienį 11 valandą per Delfi TV. Pagaliau penktadienio vakaras. Atsipalaiduokite su Delfi TV. Netrukus 21 valandą smagus įvykio aptarimas laidoje Jūs rimtai. Vėliau 21.30 automobilių šou Kieno didesni ir besivaržančios garsinybės. O 22.30 kriminalinė Lietuvos zona su Dailiumi Dargiu. Savaitgalis prasideda su Delfi TV. Kągi, baigiamasis etapas šiandieninės laidos ir aš tiesiog norėčiau atiduoti gražą žiūrovams, kurie šiandieną žiūrėjo ir užduoti tos klausimus, kurios jums kelia žiūrovai. Ponus Paskikui, nuo kada Rusijos interesas, kad Lietuvoj būtų daugiau pinigų? Pagal jūsų schemą Gazpromas mažino savo pelną Lietuvos gerovės vardan. Aš nežinau, jeigu yra tokių duomenų, tai duokit man. Čia turbūt žmogus, pažiūrėjęs į jūsų piešiamą modelį, tokią išvadą padarė. Galiu pasakyti, to metu, kaip tik mes su Skirmantu pertraukos metu kalbėjom, to metu iš tikrųjų Gazpromas buvo beveik privati kompanija su valstybės resursais ir darydavo, ką tik nori. Ir to metu Lietuva gaudavo pigiausių dujus negu visą Europą. Bet neatsakėte klausimą. Nuo kada Rusijos interesas, kad Lietuvoje būtų daugiau pinigų? Taip, jokių interesų. Jis tiesiog savo uždirbdavo ir viskas. Tokiu būdu. Nes, aš galiu pasakyti, į Lietuvą kelis metus po nepriklausomybės, po atskirimą, eidavo dujas, net nebuvo skaitiklio. Gerai, nu, nežinau, ar jūs čia atsakėte, neatsakėte, bet skaitiklį buvo, toliau keliaujam. Eidavai prie... čia praturtėjo labai daug kas, tik aš nebuvau prie dujų, o čia gaila. Taigi buvo, tai kaip tai nebuvo. Aš tik atsiskaitinėjau už dujų. Gerbiamas Malinauskai, nemėgstu pono Uspaskicho, bet čia jo argumentai atrodo logiški. Ar jums neatrodo, kad naudojantė... Na, tokį užsipolimo metodą kaltinimus Uspaskichui pateikdamas labiau tokių matyt nepagristais, galbūt ne iki galo pagristais argumentais. Tai bent du dalykai. Pirmiausia, žmogus čia tokia trolinimo taktika. Aš nesu Uspaskicho gerbėjas, bet aš manau, kad jisai labai argumentuotai kalba. Tai šiuo atveju mano argumentai yra labai paprasti. Aš įvardinau bent keletą didelių korupcinių bylų, kurios pasibaigė šnipštu, jos arba nepasiekė teismo arba baigėsi ypatingai mažomis bausmėmis. Visi apie tai žino. Aš papasakau apie sąsają su Gazpromu, aš papasakau apie sąsają su, nežinau, kitais rezonansą kėlusiais įvykiais. Lygiai taip pat mes su Viktoru Uspaskichu matyt prisiminėm tos dalykus, kurie buvo ir viešai aptariti, tai mano rolė yra tokia kaip vlogerio. Aš pasidalinu savo išvalgomis ir mano išvalgos labai stipriai nesikeičia. Tie argumentai, kuriuos aš girdėjau dabar, jie buvo išsakyti ir anksčiau lygiai taip pat. Bet čia yra labai paprastas dalykas. Kuo tikėti, kokią pusę pasirinkti, yra kiekvieno asmeninis reikalas. Man tik tai svarbiausia šitoje pusėje. Koksgi yra, pavyzdžiui, tos pačios valstybės interesas, ar ne? Aš pats nesu politikoje, aš su ponu Uspaskichu nekonkuruoju kokiam nors ten politiniai diskusijai ir taip toliau. Man, pavyzdžiui, labai norėtųsi, kad politika būtų skaidri, kad Rusijos įtaka būtų kuo mažesnė, kokiu nors ten spectarnybų įtaka būtų kuo mažesnė ir taip toliau. Tai Viktoras Uspaskichas sako, kad jis yra tas politikas, kuris būtent toks. Ar tuo tikėti ar ne, žiūrovas ir skaitytojas gali pasirinkti. A kiek jūs uždirbate iš savo epizodų? Mano yra vieši duomenys pateikti, mano pajamos yra apie 20 tūkstančių eurų per mėnesį, tai yra 8 žmonių komanda, plus platformos mokesčiai ir visi kiti mokesčiai, tai mano atlyginimas yra 2 tūkstančiai eurų per mėnesį į rankas.
Taip, kas dar? Bandau surasti kažkokių. Mes dar, jeigu turime... Yra dar viena tema, čia irgi nemažai klausimų ta tema, kurią ponas Uspaskichas nemažai transliuoja. Atsakyti prieš tai, ką buvo kalbėta prieš pertrauką. Taip, teisingai, atsiprašau, pamiršau, kad jūs turėjote atsakyti. Taip. Ačiū, taip. Tai aš noriu pasakyti, apie tos bylus pakankamai argumentuoti ir skaičiai, ir faktai pasakiau, bet aš noriu Skirmantai gerbiamasis pasakyti vieną paprastą dalyką. Kada pradedam kalbėti apie žmogų ir visą kitą, apie jo turbūt reikia pasakyti visas pusės. Ot aš vis tiek sukuriau beveik 4000 darbo vietų. Kol nesiskirim su Jolanta, pas mūsų 25 metus dirba labdaros Viltis Vikonda fondas. Tūkstančiai šeimų gaudama ir gaudo dabar paramą ir visą kitą. Padėta daug čia bažnyčių pastatyti, atrestauruoti. Sukurta ir įnešti į Lietuvos ūkį beveik 1 milijardą eurų. Aš pirmas Lietuvoje sukūriau ekonominį klasę, kompiuterinį klasę Lietuvoje. Pirmas, kada kiekvienas mokinys turėjo personalinį kompiuterį, kada kompiuteris buvo dėl stebuklas. Aš galiu pasakyti, kad aš steigiau beveik 300 stipendijų studentam ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat, kada jūs pradedat kalbėti apie kažkokius blogus, neigiamus dalykus, reikia visą laiką paminėti, kad yra ir tokie dalykai. Jeigu jūs selektyviai pateikinėjate informaciją, jūs savo garbės nedarat. Todėl, kad tai yra labai svarbu, jūs tokį demagoginį, faktinį dalyką pasakyt, o vat reikia taip, pasakyti taip, Viktoras toks svoločius, bet yra ir geri darbai. Tada būtų objektyvų kažkiek. Aš sutinku. Aš jeigu man atsakysit, nes čia jau, aišku, yra klausimas. Vienas ir kitas dalykas. Vat jūs pasakėt vieną tokį, žinote, paprastą dalyką. Vat Uspaskich gyrėsi, kad girtas važinėjo už vairą. Vat jūs per savo laidą. Skirmantai, man buvo pasakyti labai paprastas sakinys. Aš pasakiau apie save. Aš nesu geresnis už mildažytį. Aš irgi kažkada ten atsisėdau išgeris prie vairą, nes aš jau 8 metus iš vis negeriu. Tai kažkada tai ir pasakiau, aš negeresnis už jo ir esu, kad ją kaltinti. Jūs tą sakinį išvirtit, kad Uspaskich gyrėsi, kad važinėjo girtas. Jūs taip formuojate. Jūs važinėjat, ponia Uspaskichai? Klausykit, jūs dabar kino pusėje. Mes dabar kalbam apie tai. Tai va taip formuojama nuomonė. Uspaskich gyrėsi, Uspaskich pasakė, aš negeresnis, o pasakyta gyrėsi. Suprantate? Tai va taip formuojama neigiama nuomonė. Tai yra negerai. Mes dar pradžioje kalbėjom, ką jūs pasakėt, ko nepasakėt, kaip jūs žurnalistai pasakėt, kad neremėte mitingo, bet pasirodo pasakėt. Tai čia suprantat, gal kažkas kažką tiesiog iškraipė kokius nors žodžius, ar ne taip surašė. Bet pavyzdžiui, be diržo, tai jūs važiavote. Aš girdėjau jo asmeniškai, kada jis man jo gerbėjai atsiūti kartais jo laidą, tai aš pažiūriu. Gerai, tai ponė Malinauskai, kodėl jūs... Aš iš kartą atsakau. Pirmiausia, tas yra turbūt svarbu, gal aš pradėsiu nuo pat pradžių kalbėti apie abi pusės. Aš visada kalbu apie abi pusės, kai mes darėm šitą epizodą apie Alstom, mes jums paskambinom, jūs sakėt, aš jūsų cirke dalyvauti nenoriu ir padėjot ragelį. Tai toks ir pokalbis. Dabar tai, kad... Atsakyti, galima iš karto, leiskit man, tai prisiminsit. Leiskit man tiesiog pabaigti. Antras dalykas, tai, kad turtingas žmogus, kuris įvairiomis schemomis susikrauna tos savo turtus, su Gazprom taip pat, paskui dalį tų pinigų skiria labdarai, aš skiriu procentais nuo gaunamų pajamų 100 kartų daugiau, negu jūs skiriat. Jūs ten skiriat 1%, 2%, mes būna, kad praktiškai visas mėnesio pajamas išdalinam. Kam reikia teisinės pagalbos, kam reikia... Aš nekaltas, kad tu nesugebi uždirbti. Tai vat klausimas, kas yra iš mūsų didesnis šiuo atveju, kieno vertybės yra geresnės. Aš nesugebu uždirbti, nes aš neuždirbinėjau. Aš niekada neprasidėčiau su Gazpromu, aš niekada neprasidėčiau su rusiškom schemom. Aš kalbu tai, ką aš galiu galvoti ir taip toliau. Bet, pabaigiant visiškai mintį, kaip vyksta diskusija su jumis?
Praeina tam tikras laikas po įvykusio fakto ir jūs taiga viskas po truputį pasidengia tokia migla, ar ne, jau kiekvienas gali pradėti interpretuoti ir tada jūs viską pradedate interpretuoti taip, kaip jums naudinga. Jūsų įrašą kiekvienas gali susirasti. Jūs aiškiai suformulavote, kad Edita Mildažytė nekreip dėmesio į kitus, ką jie čia kalba, aš pats nekartą vairavau ir jie nėra geresni už tave. Aš nesu girtas vairavęs, nesu baustas ir kai Europos parlamentaras viešai savo Facebook paskyroje, kurie sako, 10 000 žmonių gyrėsi, sako, aš irgi vairavau girtas ir manęs nepagavo. Vėl gyrėsi. O kaip tai įvardinti jūsų pasakymą? Aš vat noriu visus kaip, paskaitykit mano tekstą. Aš pasakiau, aš negeresnis už Mildažytį. Tai, kažkada tu buvo... Tai finalas, jeigu kalbėt apie atsakomybę, viena ministrė, aš kalbu apie Šilaševičiūtę, kai jis pasakė, kad davė kyšį ten 100 eurų ar kiek, atsistatydino iš ministro. Jūs pasakėt, kad girtas važinėjote už vairo, tai reiškia, kad jūs realiai galėjot nužudyti vaiką gatvėje tuo metu. Gal jūs atsistatydinsit iš Europos parlamentaro dabar? Nu, tai buvo gal prieš kokią 20 metų. Tai gal tada ir pamirškim, aišku, tik tai pasigyrė, o paskui nuo atsakomybės bėgo. Pasigyrė, aš pasakiau, aš negeresnis. Tai kaip jūs atsakomybę prisimsit? Kaip jūs galit? O taip kalbėti. Aš kad... prisiimsi dabar atsakomybę už tai, kad jūs padarėt. Aš galiu prisiimti atsakomybę. Nu, pavyzdžiui, atsistatydinti. Nu, iš kur? Nu, iš Europos parlamentaro. Kodėl? Padėt mandatą ant stalo. Kodėl? Todėl, kad jūs sakytumėt, žiūrėkit, aš esu tikrai suprantu savo klaidą, aš esu blogas pavyzdys, girtas vairuoti negaliu, viskas. Žinote. Prisipažinau, va dabar dar kartą prisipažinau, aš pasitraukiu. Žinote, aš vieną kartą padariau didžiulį klaidą. Tada, kada vyriausia etikos komisija pripažino mano interesų konfliktą, nors niekas nei teisme nieko neįrodė. Jūs savo bendrovėms skiriate Europos Sąjungos paramą? Ne, ne apie tai nekalba. Bet toks irgi sprendimas buvo? Ne, etikos komisijos buvo dėl kitko. Ir aš, kaip jaunas politikas, padariau didžiulį klaidą, atsistatydinau iš ministro ir net iš Seimo narių. Padėjau 2 mandatus. Reikėjo laikytis kėdės. Reikėjo to nedaryti, todėl kad aš matau, kaip vyksta ir visas tos schemas, kokie vyksta Lietuvoje. Jiems to ir reikėjo, kad aš pasitraukčiau. Ir man ir Brazauskas dar sako, be reikalą tu sakai trauksi. Aš tiesiog po komisijos sprendimą praėjus 3 minutės parašiau pareiškimą. Bet ponas pasakys, jūs netgi dabartiniuose rinkimuose pats nedalyvavote, tai vadinasi nelabai jums ta lietuviška politika įdomi yra. Kaip nedalyvau? Dalyvavau? Nu, tai bet jūs gynė... Jeigu taip. Būtų išrinkę mūsų partiją, aš tapčiau premjerą. Palikščiau visus kitus mandatus. Aš tiesiog galiu pasakyti, kad čia yra akivaizdus pavyzdys, at, pavyzdžiui, mūsų politiko, kad tu gali išeiti ir pasakyti, aš važinėjau girtas ir manęs policija nepagavo, tada klausia, o palaukite, gal čia kažkoks yra atsakomybės, moralinės klausimas, jeigu jūs tą klaidą supratot. Ne, jeigu aš dabar būčiau tose pačiose situacijose, niekur nesitraučiau ir nesistatydinčiau. Čia yra tas labai didelis skirtumas tarp mūsų ir nereikia, niekada taip nebus, kad žmogus, kuris skiria kažkokią tai paramą labdarai, įrengia kažkokią klasę mokykloje, jeigu jis yra turi kitų rimtų nuodėmių, tai niekada neišpirks. Čia gal Rusijoje yra toks mentalitetas, nueisiu į bažnyčią, mafijos bosas ir paukosiu ant pastatymo naujos bažnyčios ir man dangui bus gerai. Vat. Patikėkit, taip nėra. Jeigu jūs kažką padarėt blogai, nepakanka atsipirkti tai iš tų pinigų. Blogo dalykų niekas neįrodė kartu su jumis, o gerus dalykus jie matosi ir nieko nepadarysi. Va štui vietai, dėl to ir murdasi Lietuva skolas ir eina į skolą, kad būtent toks požiūris yra. Suprantat? Paskai, bet čia jau ir dabar jau žiūrovų klausimas. Ponas Malinauskas, ką savo epizode paviešino, vieną iš jūsų tiesioginių transliacijų, kurius važiuojat neprisisegęs diržo. Tai tai buvo. Taip. Tai jūs visada taip važinėjat. Tai galiu pasakyti, nu, aš už vairą labai rytai važinėjau. Kodėl taip? Už vairą labai rytai, bet važiavau, aš kaip tik ir pasakiau, aš važiuoju į degalinį. Šiaip aš galiu jums pasakyti, kaip aš dėdu diržą. Aš dėdu va taip o tie. Ne taip, o taip o tie. Kodėl? Visada. Nu, man taip patogu. Taip, bet taip yra nesaugu. Saugu man. Ne, yra kelių eismo taisyklės. Ne, man saugu ir taip uždėti diržą, man niekas netrukdo. Ir niekas netrukdo. Jūs tada vadinasi nesilaikot kelių eismo taisyklių, jūs ir baudą gavot už tai. 15, viską, ką sugebėjo skirmantas padaryti. Tai nesvarbu, bet esmė, kad gavot. Bet yra nemažai, ar ne, jeigu jau gali, valstybė jum negali skirti kitur baudų už korupciją, o aš sugebėjau 15 eurų už tai, kad jūs nesaugiai vairuoja, tai neblogai. Tai vat kreipkitės dėl visų šitų dalykų. Tai noriu pasakyti, tai vat aš, nu, dėja, aš va taip mėgstu ir diržą dažnai tu nepamatysi pas mane.
Aš taip važiuoju, į čia važiavau, aš net pasakiau tiesiog laidoje, įvažiuoju, važiuoju į degalinį. Bet čia nepasiteisinimas, ne. Ponios pasakyti, jūs galite važiuoti nu, tai vieną metrą diržas, kuri būtų. Nu, tai viskas svarkoja. Bet gal reikia pripažinti tiesiog, kad aš neprieštaravau. Nesilaikote taisyklių. Aš neprieštaravau, bet aš net neatsimenu, ko gero jis buvo taip ir prisektas, bet aš sumokėjau viską. Ne, jis buvo įskabėjo, aš irgi specialiai pažiūrėjau. Yra labai paprastas dalykas, mes galim čia teisintis labai daug, ta transliacija yra vieša, gali kiekvienas pasižiūrėti. Nuo milijonų prieisim prie 15 eurų. Pabaikim tuo, kas man atrodo yra svarbiausia. Į požiūrės į tą atsakomybę, ar ne, politinę atsakomybę ir taip toliau. Tai vat jūsų toks yra, kad viskas čia yra be diržo važiavau, nesąmonė. Nu, tai fakt. Kur jūs prisėmėt kažkokią atsakomybę? Fakti. Už ką? Visi, nu, vat pavyzdžiui, net ir tas pats, ta pati byla, nuo kurios aš pradėjau, yra žmonės, kurie pasakoja teisėsaugos institucijom apie šimtą, apie milijoninius kyšius, 4 milijonų. Jūs sakot, tai yra gerunda. Prokuroram parodymų neduoda, tai yra gerunda. Prokurorą London su manim bendravo. Šitą mes nepatikrinsim, Lietuvos jūs nedavėt. Kodėl su Lietuvos nebendravo prokurorai? Aš buvau, pasakiau, duokit man ant stalą, ką aš turiu neikti. Jūs atsisakė duot parodymus, jūs parodymų byloje nėra. Todėl, kad... Tai jums skaidrumas rūpi? Rūpi. Tai kodėl nedavėt? Man turi pasakyti, ko aš kaltinamas. Jums turi užduoti klausimus, jūs turite jūs neklaustas. Jūs galite būti nekaltinamas iš viso. Klausykit, aš labai esu pratingas šitoje vietoje. Tai matus. Aš žinau, kokie yra įstatymai. Įstatymai labai paprastai įrodykit, jeigu jūs norit, kad nors pakaltinkit. Įrodykit. Bet ar politikų reikia įstatymo, kad jisai būtų atsakingas prieš visuomenę ir atsakytų klausimus? Taip, tai aš nežinau, ką pasakyti, jeigu aš su kažko, tai nebėra, ką man pasakyti. Pati man save prikalbėti. Aš nekalbėjau, nebuvau, atsakau visus klausimus. Aš jį tai ir pasakiau. Tarp... Ne, jūs nedavėt parodymus, galit atsakinėti klausimus. Klausykit, nu aš atdavau parodymus ar jūs? Yra iki teisminio tyrimo medžiaga, taigi su ją galima nu, tai pažiūrėkit. Tai jūs atsisakėt duot parodymus. Ne, aš pasakiau, nežinau, nepažįstu, bet sakiau, jūs man iš pradžių parodykit, ko jūs mane kaltinat, todėl kad aš liudytojas neįtarimasis. Iki teisminiam tyrime kaltinimai neturi būti pareikšti, kad tu parodymus duot, ar jūs tą suprantat? Klausyk. Žmogu galima klausti tiesiog, kad informacija. Nes tai suprantu, kad ponas Uspaskichas čia naudojasi kažkokiais teisiniais momentais, kuriuos apverčia ir savai pateikia. Jūs pateikite liktai, kad tai, kad jūs nedavėt parodymų, tai nėra blogai. Tai yra blogai, nes jūs nedavėt parodymų. Klausykite. Jūs atsisakėte duoti klausykite. Parodymus. Tai negali turbūt prokuroras klausykite. Pateikti kaltinimo Daiva, iš oro, jis turi žinoti. Daiva, gerbimoji. Jūsų pozicija. Jums labai tai rūpi, tai tada pažiūrėkite. Vienintelį situaciją, arba vienintelį tie epizodai, arba tokie, kaip vadinasi, ta, iškrito iš galvos, nesvarbu. Darbo partijoje buvo iškviesti žmonės, kaip liudytojai, pakalbėję, be advokatų ir tapo įtarimėjai. Tai yra istorijai Lietuvoje vienintelį atvejį, kada gauda už ližuvį į patys ant save prikalbą. Už melagingų parodymų davimas, nes jie ne už melagingų. Tai va šitoj vietoj jie turėjo ateiti, ir būti su advokatais. Bet ponia Uspaskichai, mes gyvenam teisiniai valstybėje. Taip. Pas mus įrodinėja, yra institucijos, kurios tam praskirtos, tam, kad įrodyti tiesą, ar ne? Tai jūs arba bendradarbiaujate su jomis, arba ne. Šiuo atveju aš suprantu, kad jūs atsisakote bendradarbiauti visada. Kokia tai bebūtų byla, jūs atsisakot bendradarbiauti. Kodėl visada? Nafik man dalyvauti tose politinėse intrigose. Mhm. Turit kažką, tą prieš mane įrodykit. Neturit... Tai ir sakau, kad jūs atsisakote. Sakote... Tai aš gitar sakau, aš naudojusiu įstatymą, kuri yra Lietuvos įstatymą. Aš gyvenu pagal Lietuvos įstatymą. Pasinaudojate įstatymą. Nepasinaudoja, todėl, kad visur pasaulyje demokratinis ir teisinis valstybė. Jeigu jūs galvojate, kad aš kartas įrodykit, Mes čia daug kalbėjom, pavyzdžiui, net nekalbėjom apie tokius dalykus, kaip ryšiai toj pačioj Rusijoje, ar ne ta pati Urdomakė, jūs pasitraukėt nuo tyrimo, išvažiuojat ir taip toliau. Ir man pavyzdys, ar ne, Lietuvos politikas, kuriam prasideda baudžiamasis persekiojimas, dar nėra pareikšti tyrimai ir taip toliau, jisai tiesiog vyksta į Rusiją. Ir kiek jūs metų tenai gyvenote, kiek slapstėtės? Užfiksuokit va šitą kalbą Skirmantas. Tai užfiksuota jau yra. Kiek jūs ten metų praleidot Rusijoje? Tai va dabar noriu pasakyti. Jokios bylos nebuvo, kada aš išvažiavau. Aš išskridau tvarkingai iš Lietuvos rosto laidoti brolį savo. Ir turit pažiūrėti. Ir kada aš išskridau... O kada grįžate? Klausyk. Kada aš išskridau,
tada prasidėjo čia visokios kratas. Ir jaučiu, todėl kad jie mane visą laiką paklausinėjo, jie žino, kad aš turėjau išvažiuoti. Ir kada aš išvažiavau, tada prasidėjo gazdinimai ir visa kita. Tai aš palaidavau brolį, todėl kad jis sudegė name, ten kur gyvena mama ir visa kita. Apgyvendinau mamą, viską sutvarkiau. Aš nebuvau čia, nei Seimo narys, nei neturėjau jokių pareigų. Jūs pasitraukite iš pareigų. Paklausykite. Aš pasitraukiau prieš metus. Taip. Tai vat, ir neturėjau jokių pareigų. Aš turėjau biznį ten, aš tvarkausi. Sako, kažkas, tai aš pabėgau. Pabėgti tai reikia, nu kažkaip. Tai čia per Lietuvos pasų kontrolį praeini, skrindi ir visą kitą. Sako, tai kas šlapstausi. Aš Rusijoje susitikinėjau su ambasadoriumi Lietuvoje, su vidaus reikalų ministru Lietuvoje, prokuroras Lietuvos sėdėjo kavinėje kitame staliukė, kada mes susitikinėjom su vidaus reikalų ministru. A, tai yra slapstyvas. Taip, ir galų gale, kada vat tokį kaip jūs, Skirmantai, pavadino mane bailiu, aš paėmiau bilietą ir atskridau, sakiau, ką jūs norite iš mane? Ir neturėjo jokių klausimų. Ir mane išleido namo. Jo, bet klausimas, man atrodo, tai todėl, niekada aš nebėgau, niekas mane neatvežė, aš viską pats darau savo valia. Ir jūsų ieškoti nebuvo, teisėsaugos nebandė jūsų iš Rusijos pasigabenti. Kada pradėjai ieškoti, aš nutariau ir atvažiavau pats. Aš supratau, tai va... Kad norėjai pavokti, tai patiems nepavyko. Jūs pavok norėjai iš Rusijos. Ponia Uspaskich, aš gal patikslinsiu, va, specialiai pasieškojau. Ne. Tai jūs, kai išvykote, tai 2 mėnesius negrįžote. Čia, matyt, apie tą trumpą laikotarpį kalbat, neatsiliepėte į mobiliojo ryšio telefoną, niekaip nepavyko susisiekti nei per tarpininkus su jumis. Ir dėl to prokurorai jūsų elgesį įvertino kaip slapstymasi nuo teisėsaugos. Pieškai, jeigu aš atvažiau, tai jie neturėjo ką paklausti. Taip, aš įsivaizduoju, kad bet kuriuo atveju tas bendravimas toks ir vyksta. Tai kas... Urdamui galėjo ir nebūti ryšių šiai. Gerai, aš dar jeigu galima, keletą klausimų. Nes šiaurėje, trimtinių miestelėje, ten dar gal telefonai tada. Toks klausimas štai kilo žmogui. Ar jūs rėmėte Gitaną Nausėdą prezidentą per rinkimus? Ne. Nerėmėte. Morališkai, taip, antram turėjau už jį balsavau. Pirmam turi ne. Gal jūs galite pasakyti, kokia jūsų psichologijos studijų baigiamojo darbo tema? Tai yra vertybinių pagrindų psichologija. Aš labai atsiprašau, bet ponui Uspaskichui daugiau klausimų negu ponui Malinauskui. Čia bandau rasti ir ponui Malinauskui tų klausimų, bet kažkodėl ponas Uspaskichas šiuo atveju yra įdomesnis. Tai ponas Malinauskas gal nepyks labai. Dar vienas klausimas dėl to, apie ką jūs kalbate, dėl jūsų požiūrio į skiepus. Jūs labai daug komunikuojate, sakote, kad skiepai kažkaip ten kažką transliuoja. Jeigu leisite, tai pasakysiu. Aš ne prieš skiepus. Aš prieš diskriminaciją neskiepytų žmonių. Ir tai visą laiką sakysiu ir sakau ir sakysiu. Nes skiepyti ir neskiepyti vienodai platina virusą. Ir šitoje vietoje vyriausybė šauna savo į koją, kada leidžia vieniems izoliuotis kažkur, tai kitiems laisvai vaikščioti ir platinti tą virusą. Aš tai dėl to. Ir kada vyksta diskriminacija, tai yra blogas dalykas. Tyrimai, vat padaryti praeitą savaitę, parodyta, kad apie 70% Lietuvos žmonių prieš galimybį pasą, prieš diskriminavimą. Todėl jūs, pavyzdžiui, kai sirgot, tai slėpėt tą informaciją, kad jūs sergat? Aš kada susirgau, aš nežinau, kad susirgau, todėl kad aš nesikreipiau į ligoninę, nebuvo, reiškia, tokia didelė simptoma, aš kreipiausi į gydytoją, kuri mane prižiūri 12 metų pagal kitą, ne akademinės medicinos technologijas. Pagal tą technologiją buvo pagaminta paskui vandenį, kada jinai mane pagydė, pas mane kyla idėja, a kodėl nepadaryti tokį vandenį visiems. Ir kada mes pagaminam, aš paskambinau į prezidentūrą ir pasakiau, gerbimieji, yra toks dalykas, tikit, netikit jūsų reikalą. Aš galiu nemokamai pristatyti į visas Lietuvos ligonės vandenį, jeigu jūs bijat, kad tai būtų man reklama, be etiketės, tai žodį į žodį kalbu. Gali to pasinaudoti. Nu, nenorėjo. Dabar geria šitą vandenį apie 20 tūkstančių žmonių. Tie, kurie geria pagal instrukciją, niekas nepateka į ligoninę. Jau čia su to vandeniu, ponia Uspaskich, gal tiek to. Nu, jūs nenorite, tai neklausykite. Gerai. Uždavyt klausimą. Jūs prezidentui siūlėt, prezidentūrai šitą vandenį? Jo patarėjai ir man jis paskui priskambino, kad taip jis patvirtino to. Kad netinka tas vanduo jūsų. Netinka. Ten jie paskui nutilėjo, kada aš viešai
pasiūlyti, prasėjai tada pilas turvą. Ir galiu dabar pasakyti, vat, be reklamas, galima tuo be etiketės daryti. Nors be etiketės negalima, todėl kad etiketė yra galagrama iš vidaus, kuris saugoja tą užkravą. Tai yra labai svarbu. Nes tokių pasaulių dar nėra sugalvota. Aš į pardavimą ir gamybą. Tai jūsų projektas, ponios, bet aš noriu pasakyti kitką. Vot pragerus kursas čia iš vandos, galima skėpyti su mažesniu šalutiniu poveikiu. Todėl, jeigu norime greičiau tai padaryti, galiu padovanoti. Šiaip neblogas toks kaip verslo pasiūlymas, kad jeigu netyčia nenorėtume, galiu. Tai net sumažina. Gerai, viskas, čia turim baigti šitą temą, nes čia yra tokie reikalai, kurių mes... Mes irgi daug labai iš tikrųjų kalbėjome. Gerai, bet ponė Malinauskai, jums klausimas vat, dėl pono Uspaskicho, tarkim, pagal tai, ką mes kalbėjom, žmogus taip klausė, pagal tai, kas buvo pateikta, akivaizdu, kad ponas Uspaskichas gali išsisukti ir dėl tų riaušių organizacijų, kitaip sakant, tai, ką jūs sakote, finansavimo ar ne, to protesto... Nu, riaušių tikrai nefinansavau. Nu, aš čia kalbu, kaip, dėl ko jūs skundžiat, pono Milinas, kokie jūsų kiti žingsniai bus? Žingsniai yra labai paprasti, tai čia ne mano, o kitaisminį tyrimą atliekantis pareigūnai turi be abejo nustatyti, kas buvo finansinis šaltinis. Kas mokėjo, tai mes pasižiūrėsime, mes turime, sakau, patvirtintą informaciją iš keletos nepriklausomų šaltinių ir jeigu jinai skirsi su tuo, kas bus nustatyti tyrime, tai be jokios abejonės bus labai įdomu tai vertinti, pasižiūrėti ir tokiu atveju aš tikrai galėsiu pakelt rankas ir pasakyti, kad nebėra iš tikrųjų daugiau kovos būdų. O dėl išsisukti ar neišsisukti, pavyzdys, bet jūs dabar kalbate apie vandenį, kuriam aš irgi skiriau epizodą, ar ne? Situacija buvo visiškai paprasta. Sūnaus valdoma įmonė, komercinis projektas, jisai per pandemiją iššaunamas kaip alternatyva nevatai skiepam, nes jis skiepi kitokį vandenį. Tai yra tiesa. Tai gerai, tai yra visiškas absurdas. Mes kalbam dabar, kai yra 30 žmonių šiandien numirė, mes turim ten 3000 naujų susirgimų. Ir va, kai tai išeina, kai kyla tas triukšmas, pavyzdžiui, aš arba kiti apie tai pasisakom, tada mes praeina keletas mėnesių, sėdim studijoje ir tada Viktoras jau kalba kažkokius, žinot, aš nemokamai, be etikečių norėjau nuvežti. Ta prasme, visiškai kiti dalykai negu buvo. Ne, tai jis sakė, kad jisai parduodamas. Pradžioje buvo taip. Pradžioje, Kirmantai, buvo taip. Neiškreipinėkit duomenis. Čia yra prezidentūra, gyvi žmonės. Tai aš nekiek neišlipnėjau, mes pasakėm viską, kad buvo, aš tikrųjų. Bet jūs sakėte, po to ir visą kitą. Ne, jūs dabar kalbat. Ar jūs pritarėt, ponia Uspaskichai, kaip priverstiniams skiepams dar žmonės klausė? Ne. Jokių būdų. Bet ne prieš skiepus, ne, nes kažkada transliavot, kad skiepai ten skleidžia kokias tai medžiagas. Tikrai, neskiepai, žmogus paskiepytas skleidžia. Ir galiu pasakyti, aš pats asmeniškai prieš tokius skiepus, taip. Tai jūs bet ne, jeigu ir nori žmonės, aš bet jeigu nori žmonės skiepytis, nu tik gal skiepysi. Bet man jūs atrodo, nesiskiepysit. Man atrodo, kad kuo greičiau visi paskiepytų, gal normaliau pradėsim gyventi. Bet jūs pats nesiskiepysit. Ne. Aš skiepiu, negaliu tai pasakyti, aš skiepsiu pagal tą technologiją, pagal kurį pagaminti ir vandenį, viskas. Kaip suprasti? O aš atėjau pas savo gydytoją. Tai iš kuris čia pat? Rezonanso būdu mane patikrina. Jis sako, pas tave COVID, sėdi žmogus, be pirštinių, be kaukių. Sako, yra koronavirusą, gydysim. A kodėl jūs nuslėpėte tą informaciją, ponios pas? Kodėl jūs ją nuslėpėte? Aš nuslėpiau. Nu taip, jūs viešai nepasakėt, kad jūs sergat COVID, jūs sakėt neigiamas testas. Tai prašiau, aš nežinojau. A paskui, kada prasidėjo, aš nuėjau, pas mane pastatė neigiamą testą. Nu taip, bet jūs nepasakėt, kad prieš tai sirgote, jūs tik pasakėt, kad jūsų testas neigiamas. Suprantat, aš irgi nežinojau, kad sirgo ar ne. Aš namie buvau. Tai bet kai jums padarė neigiamą testą, jūs žinojote, kad sirgote, ponia Uspaskichai? Tada, kada pradėjo kalbėti, kad Viktoras serga, aš tada nevažiavau ir padariau testą. Testas buvo neigiamas. Ką dar aš turiu pasakyti? Tiesiog mes turime tą pačią situaciją. Mes kalbam apie skiepus ir apie sveikatą su politiku, su žmogumi, kuriam reikia rinkėjų, kuriam reikia verslo, kad pirkėjai būtų ir taip toliau. Tai yra visiškai tušęs reikalas. Viktorai, jūs bandat save pristatyti pačiais įvairiausiais būdais. Žmonės klausia, ar jūs prezidento rinkimuose dalyvausit?
Ne, tai jeigu būtų galimybė, to nedaryčiau. Tai prezidentas turi tik 1% galios. 99% turi premjeras su savo daugumą. Tai jūsų interesų laukas nėra prezidentūra, yra vyriausybė, kaip suprantu. Todėl, kad aš ten... Jau pabaikim kažkaip linksmai, gerai, jau neberimtai, nes žmonės taip pat klausė, ar Skirmantas užimtų patarėjo pareigas, iki premjerų taptų Viktoras. Ne, čia buvo kita istorija, kai Saulius Skvernelis pranešė apie tai, kad kuria savo politinę partiją, aš gavau daug rimtų klausimų ir žurnalistų, kad na, tai dabar čia kažkoks yra tavo sugrįžimo kelias, aš tikrai politikui nedalyvausiu, rinkimuose nedalyvausiu ir tą sakau griežtai. Už tai, kai aš kalbu, pavyzdžiui, su ponu Uspaskichu, man nėra jokio skirtumo, ar čia sėdėtų Šimašius, ar Uspaskichas, ar Skvernelis, ar Šimonytė, aš lygiai tos pačius klausimus kelčiau. Galbūt apie Skvernelį aš esu tiek kalbėjęs per 3 metus, kad jau sunku būtų kažką naujo pasakyti. O tie žmonės, apie kuriuos aš mažiau kalbėjau, tai šito pokalbio aš irgi išsinešu kai kuriuos dalykus, kuriuos bus galima pasižiūrėti, panalizuoti, aš taip greitai galbūt visko negaliu irgi visų atsakymų pateikti. Bet faktas, Viktorai, aš tik tai palinkėt galiu, ar ne, kad nesvarbu, ar jūs būtumėt europarlamentaru, ar prezidentu, ar premjeru ir panašiai, kad iš tikrųjų, na, mes visi galvotume šiek tiek apie ir savo asmeninės atsakomybės, na ir galų gale, kad neparduotumėt SGD ir negražintumėt mūsų Gazpromo glėbį, kad ir kokie ten būtų švelnus apkabinimai ir kad ir kiek iš to būtų galima uždirbti pinigų. Jūs vėl apie kažką tam. Aš šiandien nesu įėjęs į Gazpromą jau kokį 10 metų. O prieš 10 metų buvo? Nu, ne prieš 10, gal anksčiau, bet aišku buvo. O kaip jūs Gazpromą veikia, šiaip įdomu? Tik parodžiu. Prieš 10 metų, sako. Nu, ne prieš 10. Ne prieš 10. Tada, kada gerai, reikia... Gerai, ponios pasakai, dar labai daug žiūrovų prašo jūsų išmokti teisingai dėvėti kaukę. Kad neapkrėsti Skirmantą ir Daivą. Ir operatorius. Aš jūs galiu apkrėsti, ar ten išspinduliuoti kažkokią medžiagą, nes penktadienį antrų skiepų pasiskiepėjau, kaip tik tai... Be reikalo. Nuo manęs gali... Kas iš tiesų yra neįtikėtina, kad... Jūs gal jau irgi tokį baigimai... 2,5 valandos žiūrėjo, reiškia, tikrai jiem galima padėkoti, nes tai yra labai labai ištvermingi žiūrovai. Žmonės piktinasi, kad per mažai ponų Uspaskichui dar dėmesio čia yra skiriama, kad čia su Malinausku mes susikalbėjom ir čia puolam poną Uspaskichą. Turit daug gerbėjų, tai dabar jau pabaigai, ką norite dar pasakyti ir viskas baigim. Pabaigai labai paprasta. Pradžioje apie skiepus. Tikrai. Ne, gal jūs jau rezumuokit apie tą visą ginčą gerai, su ponu Malinausku ir apie tos teisminius procesus, į kuriuos jūs noriu pasakyti, irgi vedatės į teismus. Gerai, daiva. Bet jau noriu, nebe apie skiepus yra. Ne, aš noriu pasakyti tai, kad prašyčiau, kad saugotų savo artimuosius ir skiepyti ir neskiepyti, nes visi jūs nešiojat virusą. O Malinauskui ir Daivai noriu padėkoti, ačiū už tokią organizuotą laidą. Ačiū Skirmantai, jūs vienintelis žurnalistas, kuris pakvietė mane pakomentuoti į šitus klausimus. Visi žurnalistai kalbėdavo už mano nugaras. Ačiū visiems žiūrovams. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote taip ilgai šiandieną ir kurie išbuvote iki galų. Dėkoju dalyviams laidos, kad sutikote ateiti ir ponui Malinauskui, ir ponui Uspaskichui. Buvo kaip tik vienas klausimas, dėl ko jūs pykstatės? tai gal ponas Uspaskichas pergalvos ir dėl tų teisminių procesų, ką čia žino po šitos laidos. Tai, o jeigu ne, tai matyt, mes stebėsime jūsų dar susitikimus teisme. Tai aš dar kartą jums dėkoju ir linkiu gero vakaro ir visiems žiūrovams taip pat sveikinu iki kitos savaitės. Pakeis pavadinimą. Tikrai. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Valdų rojus.